Sveiki, gerbėmieji, OPTV tiesioginiam eteryje, paskutinė instancija su daktaru Algimantu Kasparavičiumi, daktaru, kuris iki šiol, aš labai džiaugiuosi, ponia Algimantai, kad jūs čia, todėl kad jūs iki šiol su tokio mokslininko šaltų protų ir drąsa preparuodavot mūsų ir tarptautinį, ir vidinę padėtį. Blaiviai, taip kaip jūs ir jūsų išmanimas būtent šito periodo 20 amžiaus ir mūsų visų susidūrimus tom geopolitinėm jėgom, dėl kurių dabar mus ir gazdina, vieni gazdina, kiti sako, nereikia bijoti ir taip toliau. Tai labai dėkui, kad jūs čia ir aš kreipiuosi į mūsų žiūrovus, dalinkitės šito eteriu, klauskite klausimus pokalbių kambaryje, aš tuoj vat įsijungsiu telefone, matysiu, klausimai bus paklausti. Pone Algimantai, tai gal mes pradėkim laidą nuo trumpo video, kuris dabar plinta internete, tai yra Lietuvos radijas, pasikalbėjo su kariuomenės instruktoriumi, kuris, aišku, žmogus kariškas, bet iš to video aišku, kad tai, ką jisai sako, buvo susitarimo su laidą vedančių žurnalistų dalis. Jie susitarė, kad jisai tai pasakys. Ir tiesiog pasižiūrėkim. Jums pažadėjau, kad tai pasakysiu ir pasakysiu. Mes turim Lietuvoje valstybės tarnautoje, antro pagal dydį miesto merą Visvaldą Matijošaitį, kuris yra mano asmeninis priešas. Jisai yra Lietuvos priešas. Aš nesuprantu, kodėl dar neiškelta jam baudžiamoji byla. Ką jūs darysite, kai rusai atsiras Vilniuje? Lietuviai nekariaus. To, kad mes turim Visvaldą Matijošaitį ir Kauną. Matijošaitis turi žūti. Kol žmogus neuždarė savo gamyklų Rusijoje, jisai moka pinigus rusam. Jie naikina mano draugus ir sunaikins visus sėdinčius čia. Štai taip, pats rusas žmogus va šitaip šneka apie kitus, apie visą, kaip jūs apskritai reagavot, jūs girdėjęs esat šitą? Jo, aš šitą esu girdėjęs. Pirma mano reakcija turbūt bendrai paėmus reikėtų vertinti šiek tiek platesnį kontekstą. Tai turint galvoj, kokį kontekstą Lietuvoje sukūrė per paskutinius keletą metų valdžia, ypatingai turbūt per paskutinius pusantrų metų, turint galvoje kokius vėjus, tam tikrais atvejais, tam tikra spauda, žiniasklaida pūtė isteriją. Tai mes turime tą rezultatą, kurio esame ir nusipelnę, kada, žodžiu, atsiranda žmonės, kurie viešai eteryje, valstybėje, kurioje formaliai veikia konstitucija, kurioje nėra karo stovio, kiek aš žinau, iki šios valandos nebuvo paskelbtos, vienas žmogus viešai kviečia, žodžiu, praktiškai nužudyti kitą žmogų ir šiaip kviečia nužudyti neįlinį pareigūną, o iš esmės kviečia nužudyti antro pagal dydį valstybės miesto savivaldos merą, narį. Žodžiu, ir savivaldos ir tarybos narys, ir meras, ir visa kita. Ir tai be jokios abejonės, aš manyčiau, tai nėra vien tik tai šito konkretaus žmogaus. Tokia nesveika fantazija, nes tokių panašių, mes prisiminkime, tokių panašių kvietimų susidoroti, kovoti su galimais kolaborantais, tokių buvo pasirodę eteryje prieš kokius gal 5-6 metus, aš atsimenu, Šaulių sąjungos atsarginiai, ar tuo metu dar veikiantis Šaulių sąjungoje, ten labai neaiškiai paskui buvo, lyg ir kaip, kai tekstas buvo paskelbtas, buvo rašoma, kad žmonės dirbo Šaulių sąjungoje, veikia Šaulių sąjungoje, priklauso, vėliau jų lyg ir į atsargą išėjo, bet nesvarbu. Bet tų tokių panašių kvietimų būta. Jie sukėlė tuo metu tam tikrą reakciją ir šiandieną mes jau turime labai konkretų kvietimą. Bet mes prisiminkime vėlgi, taigi nėra pirmas kvietimas iš net buvęs Respublikos
parlamento pirmininkas yra kvietęs, žodžiu, nušauti vieną kitą per metus ir kad tai nebūtų per daug, kad nebūtų per mažai. Tai, aišku, turint galvoje, kad šiuo atveju tas minimas, žodžiu, buvęs ex-Seimo pirmininkas išėjo toksai, įdomus žmogus ir jisai yra pasižymėjęs ir kitais, žodžiu, kitais atvejais, bet šiuo atveju mes, aš kaip suprantu, jau mes kalbame apie kariškį. Taip. Apie instruktorių, taip, kuris, nu, jo darbo specifika yra tokia, kad jis kasdien susiduria su mirtimi, kasdien susiduria, tikėtina labai, jeigu jis iš tiesų dirba Ukrainoje ir kare veikia, veikiančiame fronte, jis susiduria su žūtimis ir panašiai. Ir dabar šitas kvietimas, man labai keista, kad jis, aš negirdėjau šiandien, nes jis čia, man atrodo, buvo prieš keletą dienų tas kvietimas. 13 dienos. Jo, tai ir jisai prokuratūra apie tai tyli. Niekas apie tai nekelia. Čia įdomiausia. Eteryje. Jo, taip, ir žodžiu, nei valstybės, nu, yra gal galia valstybės pareigūnai, yra Seimo pirmininkė, yra prezidentas, ir kada valstybėje vienas, aš nežinau, ar jis yra Respublikos pilietis mūsų. Aš, jisai nes irgi jisai kalba, jisai kalba šiek tiek sunkiai lietuviškai, aiškiai jaučiasi, renka žodžius ir su stipriu akcentu ir pavardė aiškiai, ar jis yra lietuvis, ar tik tai Lietuvoje gyvenantis, vėlgi čia Andrejus yra klausimas. Šildiajavas. Tai va, tai žodžiu, šiuo atveju yra labai atviras klausimas, ar tai žmogus yra Lietuvos Respublikos pilietis, tai būtų vienos galimos sankcijos jam, ar tai yra tiesiog karo pabėgėlis. Tai da būtų šiek tiek kita situacija, mes galėtume. Bet jeigu jis yra Lietuvos Respublikos pilietis ir savo leidžia šitaip kalbėti, tai nes pirmu atveju, jeigu jisai būtų ne Respublikos pilietis, tai iš esmės pakaktų jį išprašyti iš teritorijos, iš tos valstybės, kuri save laiko demokratinė, kur dar veikia Lietuvos Respublikoje konstitucija. Bet jeigu jis yra pilietis, tai šiuo atveju yra numatytos, aš maičiau, sankcijos už atvirą kvietimą. Nu, jis sako, kad jis yra mano priešas ir jisai turi žūti. Taip. Tai išvertus, nu, čia reikia, nereikia čia išversti. Ne. Čia vertimo nebereikia, tiesą sakant, belieka tik tai laukti, kada jisai šitas ponas realizuos savo tą sumanimą, nes iš esmės tai yra sumanimas. Bet yra dar keiščiau, aš tam tikrą prasme, čia matau ir politinį užsakymą, jūs jau atleiskite, Rūta, bet ne tik tai pono Matijošaičio įmonė turi pelną, bendradarbiauja su, arba duoda uždirbti, ir pati uždirba, ir duoda uždirbti Rusijai. Pasižiūrėkite oficialius duomenis, iš kur mes perkame elektrą, dujas ir panašiai, valstybinės įmonės arba per tarpininkus, jos tai daro. Tai pasirimant šito pono logiką, tai tokių, kuriuos reikėtų jo žodžiai tariant sušaudyti, mes turėtume rasti visą plejadą Lietuvos einančių pareigų. Nu, aš jo nebekalbu apie tuos tarpininkus ir panašiai. Taip kad su kursu tokia retorika mes šiandien galėtume nueiti, labai sudėtinga, bet be jokios abejonės, jinai kaitina atmosferą tokioje visiškai tuščioje vietoje, kai to visiškai nebereikia. Bet kita vertus, man atrodo, tai tam tikra prasme, ko gero, nesąmoningai, koreliuoja su ministro, užsienio reikalų ministro pareiškimu, kad mus jau čia tuoj turi pulti, kad mes laiko nebeturime, kad va ta tokia psichozė iš vienos pusės jinai sklindanti iš užsienio reikalų ministerijos, kita vertus sklindanti iš, nu, tokio paramilitarinio, žodžiu, paramilitarinės struktūros atstovo, žodžiu, jau tokia labai drastiška, atvirai kviečianti žudyti, jinai, nu, turi, aš manyčiau, vieną paprastą tikslą. Įelektrinti Lietuvos visuomenę, dar labiau įelektrinti, nes ir vakar buvo laida per vienoje televizijoje, kur buvo sukviesti partijų lyderiai ir kalbėjo tas pats užsienio reikalų ministras, nu, iš esmės, formaliai žiūrint, turbūt eilinis Respublikos gyventojas turėjo susidaryti nuomonę, kad tokiu būdu yra galvojama apie valstybės kūrybą. Bet kiek aš ten tą laidą pažiūrėjau, man labiau
Tai buvo toks, žinote, politinis šau, nes šitie klausimai nėra svarstumi eteryje, derybos tarp koalicijos partnerių arba derybos tarp pozicijos ar opozicijos, jos tikrai nėra, neturi vykti ir tikrai nevyksta eteryje ir eteryje, tiesioginėme eteryje negali būti pasiekti jokie susitarimai. Ir bet kita vertus, dar labiau turbūt keiščiau mano supratimu buvo, kad tą tokį karinio valstybės gynimo klausimą diskutavo ne krašto apsaugos ministras, o užsienio reikalų ministras. Diplomatijos vadovas, tai kita vertus visuomeniai tokiu būdu, tai mąstančiai visuomenės daliai, labai aiškiai buvo pasiusta žinutė, kad lietuviška diplomatija yra pilnai numarinta, nes jeigu užsienio reikalų ministras svarsto apkasų, žodžiu, kasybo klausimus, įsigijimo, žodžiu, karinių įsigijimų klausimus, ne krašto apsaugos ministras, tada, žodžiu, kyla klausimas, ar valstybėje yra krašto apsaugos ministras ir ko valstybėje užsiima užsienio reikalų ministras. Gal vertėtų tiems ministrams susikeisti vietomis? Gal Anušauskas būtų geresnis diplomatas, aš tai beje įtariu, aš jį pažįstu. Asmeniškai, o gal Gabrielis iš tiesų būtų talentingesnis karo vadas, nors aš tiesą sakant labai abejoju. Aš dar norėjau jūsų paklausti, čia ne iš tos serijos, bet visuomeniai nuėdėjo tas, nu, iš tikrųjų aptarinėjimas, o tas, kad pareigūnai dabar gina savo kolegą, vyksta nužudimo tyrimas, kuris šaudė į panašu susirgusią ir tokią pamišimo stadiją esančią moterį. Mane nustebino ne tiek pats įvykis, kuris yra apgailėtinas ir visoks baisus, kiek reakcija, kada vienas dalykas vadovybė dar nėra ištirta, kas ten įvyko, bet jau solidarizuojasi su kolega pareigūnu, kuris 5 šūvis paleido į beginklę moterį. Na, jeigu ten peilis ar kažkas tai sniego kastuvas laikyti ginklu. Ir kitas dalykas, pačių tų kariškai nusiteikusių žmonių, yra ten tokia grupė Locked and Loaded, kuri nagrinėja karą Ukrainoje, ir jos pareikšta solidarumas ir labai vienareikšmiškai teigiama ta minios palaikymas, kada yra sakoma, kad ir gerai. Liktai tas susidorojimas su ligoniu, kaip yra įtariama, yra va toksai galų galiava, va, buvo prieš. Buvo šautuvas ir iššovė šautuvas. Ir gerai. Jo, kaip jūs vertinat bendrą nuotaiką, tą atmosferą visuomenėje? Jūsų žodžiu, su tavo dabar, ką jūs pasakėte nuomonę, šitą tokią trumputį analizę, va tos visos situacijos, man, aš lygiai taip pat priėmiau, mane labai nustebino pats įvykis, bet dar labiau nustebino reakcija į šitą įvykį ir oficialių pareigūnų reakcija ir aukščiausių policijos pareigūnų paties Požėlos pareiškimas, kad pareigūnai gynėsi, dar kažką tai apgynė. Tai tiesą sakant, mano supratimu, tai yra šiaip jau sveiko protų nesuvokiamas dalykas, man atrodo priešingai kalbat, šiandien mes turėtume kalbėti apie policijos generalinio komisaro galimas daiktas atsistatydinimą, nes jeigu jo tarnyboje pareigūnai, oficialiai einantis pareigas, ten ekipažas ar du ekipažai atsiųsti įvykio vietą, tik tai tokiomis kraštutinėmis priemonėmis, kabutėse, geba suvaldyti situaciją, jeigu jie nėra apmokyti, neturi dujų, ten tų žodžių turi, neturi, jie nėra apmokyti jėgos panaudojimo tam tikrų atlikimo metodikos, iš viso jie net psichologiškai reikia, reiškia taip išeina, jisai, žodžiu, kalba, kad pareigūnai išsigando ir jie gelbėdami savo ir žodžiu, gyvybę ir kitų tenai, neaišku, ar ten buvo, kas ar nebuvo, kieno jie dar galėjo jo gelbėti, nesugebėjo vienos absoliučiai neginkluotos, pagyvenusios moteriškės, pamišusios, nelaimingos, sergančios, ją tik tai nušauti, kaip paprastai, atsiprašau, aš gingdėvę nenoriu nieko įžeisti, bet toks policijos elgesys iš esmės gali būti pateisinamas tik gyvulio pasiutusio šuns arba katės arba lapės arba kito šerno atžvilgiu, bet jokių būdų ne žmogaus, ne miesto centre, ne sostinėje. Tai vėlgi, tai kita vertus mes labai keistai pradėjome laidą nuo to, ką siūlo vienas ale karo instruktorius, žodžiu, atvykęs iš
galbūt iš karo zonos ir, ir siūlantis nušauti miesto merą ir praktiškai vos ne tą pačią dieną, ten du ar trys policininkai nušauna beginklę, žodžiu, moterį, tariamai gelbėdami savo gyvybės. Aš neįsivaizduoju, kokia turėtų atrodyti ta moteris, kokių duomenų, taip, kokio sąmoningumo, kokio, kokio fizinio parengimo, kad ją būtų galima įveikti dviem, trim vyrukams, praėjusiems specialius policijos kursus, parengtiems psichologiškai, atsiprašau, kad jie tik tai turi tokias priemonės, kraštutinės priemonės. Tai, bet įdomiausia yra tai, kad nei vidaus reikalų ministrė, kurį, manyčiau, turėtų kelti tiesiogiai klausimą šiuo atveju, nes yra jos pavaldumo policijos departamentas, galų galia ir pati ministrė pirmininkė, aš negirdėjau iš jūsų komentaro ne, jokio. Čia... Nu, tiesą sakant, ministrė pirmininkė paprastai stengiasi nieko nekomentuoti, man atrodo, ir nieko nedaryti. Nu, tai čia yra, yra pats pati geriausia, tikriausia taktika, bet vat, tai yra vienas toks aspektas žiūrint siaurų aspektų, bet žiūrint platesnių aspektų, tai vėlgi mes galime labai paprastai suprasti ir pateisinti, mes prisiminkime didžiojo prancūzų revoliuciją, kada vežimai su nuteistaisiais važiavo ir minė plojo ir, ir, ir visi pateisino ir panašiai, ir kad ta, paskui, ta pati, žodžiu, mašina paskui pradeda jau tos pačius plojusius ant žodžiu, galvas kapoti ir, žodžiu, į tą pačią giljotiną, tai minė visada dato mėgaujasi. Prisiminkime 1918 metų vasarą Tambovą, kur caro šeima, paauglys berniukas ir keturios neginkluotos merginos, gražios jaunos, caras, carienė, Rusy bolševikų pačiu brutaliausiu būdu užmušami, ta prasme. Ir vėlgi, taip kad kai vyksta va, toksai sumišimas, kai vyksta karas, aš va, taip aiškiai, aišku, Lietuvoje dar de facto karas nevyksta, bet ta karinė psichozė, kuri yra labai aiškiai atėjusi iš karo, iš realaus karo, iš ten, kur kasdieną, fronto linijoje, apkasuose žūsta žmonės, ta psichozė pas mus atėjo, ir paradoksas turbūt čia yra toks tam tikra prasme, kad ta psichozė, aš taip leidžiu savo galvoti, šiandien dalį Lietuvos piliečių ar dalį Lietuvos pareigūnų veikia labiau, nors veikia labiau Lietuvoje, negu tuos žmonės, kurie tiesiogiai, patys ukrainiečiai, kaunasi fronto linijoje, nes jie sugeba išlaikyti daugiau šaltakraujiškumo. Aš kalbu, aišku, ne apie visus, bet aš manau apie tą pagrindinę masę, nes jeigu ukrainiečiai elgtųsi taip desperatiškai, tas frontas jau būtų senai subirėjęs. Bet jau jie tą frontą laiko pusantrų metų ir tos desperacijos, ačiū Dievui, iki šiol dar mes tokios tragiškos nematome, kokius mes matome, tokius kol kas dar vėlgi pavienės desperacijos protrukius šiandieniniai Lietuvoje, kaip su policijos atvejais, kada nušaunama neįgali moteris, arba kaip šiuo atveju yra kvietimas nužudyti miesto merą. Viešas kvietimas per oficialią televiziją. Per valdžios, nu, ta prasme, per nacionalinį transliuotoją. Ten reikia atkreipti dėmesį dar į vieną momentą, jisai sako ne tik tai, kad Matijošaitis yra mano priešas ir jisai turi žūti. Jisai kalba apie visą Kauną. Pirma, nes pas mus yra Kaunas, jisai sako. Jo, jo. Ir Matijošaitis. Ir aš dabar bijau, kad ten, man atrodo, ar šeima nėra paminėta. Man atrodo, šeima yra paminėta. Jo, man atrodo, šiuo atveju visi Matijošaičio šeimos nariai turėtų kreiptis į teisminės institucijas, rašyti pareiškimus, o galbūt ir visi kauniečiai, nes taip išeina, kad visas Kaunas, kuriam vadovauja miesto meras Matijošaitis, šito subjekto požiūriu yra nusikalteliai ir vos neasmeniniai jo priešai. Tai su tokiu požiūriu mes ne tik tai, kad Rusijos, nuo Rusijos neapsiginsime, mes, žodžiu, čia patys savo Lietuvoje be Rusijos galime sukelti tokį chaosą, o tada, kai chaosas yra sukeliamas, žodžiu, šalies viduje, na, išorės jėgoms visada yra lengviau veikti, kai atsiranda va, ta tokia, nu, penkta kolona, iš esmės, kuri tokiu būdu gali išjudinti visuomenę, destabilizuoti situaciją. O dar mes turėjom dar toksai irgi plintantis video, aš jo čia nerodysiu, mes rodėm vakar, kur du vaikinai jos ten apgauna, bet rusakalbiai vaikinai jiems paskambina, prisistato, kad skambina iš Maskvos ir jie
pasako, kad jie norėtų čia imigravusius vėlgi ukrainiečius mušti, dar kažkaip tai šaudyti, jie ten visokius tokius dalykus irgi šneka. Tačiau veikiama įvairiom frontu. Kaip jūs vat, iš to Lietuva pergyveno 20 amžių daug tokių sukrėtimų, kada vat, visuomenė buvo arba mobilizuojama įvairiais būdais taigi, arba dar kas... Kiek dabar lyginant tą situaciją, kiek va šita visuomenė yra nuklydusi nuo normalumo, nuo normalaus reagavimo į vienodus, o kažkokius tai va tokius dirgiklius, tokias va situacijas, kaip su ta moterim nušauta, arba kaip kada iš nacionalinio transliuotojo mums sako, kad kažką tai reikia, kažkas tai turi žūti, Matijošaitis. Nu, dabar aš galvoju, jūsų klausimas labai geras ir labai taiklus. Aš galvoju, kad šita situacija, ta vat, psichozė, masinė psichozė, kuri yra įsiubuota Lietuvoje per paskutinius keletą metų ir ypatingai per paskutinius pusantrų metų, ją tikriausiai būtų galima tam tikrą prasme iš dalies lyginti tik su pokariu vykusiu partizaniniu karu Lietuvoje. Nes jeigu mes žiūrėsime į 1919-20 metų situaciją, kada vyko nepriklausomybės karas, kada Lietuva praktiškai vienu metu laikė tris frontus, laikė frontą su bolševikais, laikė frontą su bermontininkais ir laikė frontą su Lenkija, tai tokios psichozės iš tiesų nebūtų. Lietuvos valdžioje, Lietuvos visuomenėje, aišku, tuo metu spaudos reakcija, žodžiu, buvo mažesnė, nes tos spaudos bendrai buvo mažiau, galimybės buvo mažesnės, tų visų mass media nebuvo tokių technologijų ir ta visuomenė daug ko tiesiog nežinodavo. Čia irgi vėlgi reikia, mes turime tą daryti, žodžiu, tam tikrą, kaip sakyti, pripažinimą, kad galimybės buvo mažesnės, tos nepalyginimai mažesnės, bet kita vertus spauda rašė apie tai, kaip ten, žodžiu, Lenkai ir bolševikai bermontininkai užpuola, išžudo, išprievartauja moteris, netgi mūsų sąjungininkai, saksų savanoriai, nušaudavo ir Lietuvos karius įvairių konfliktų metu, ir moteris išprievartaudavo, ir turtą, ir apiplėždavo, karas yra karas. Todėl aš visada ir sakau, kad gink dieve, mes neturime įsibuoti situacijos ir įstumti Lietuvos į karą, nes kai karas prasidės, situacija taps akivaizdžiai nevaldoma, nes Ukraina vos suvaldo situaciją, kur yra milžiniška valstybė, Lietuva yra su 65 tūkstančių kvadratinių kilometrų, tai yra iš viso sauja iš esmės, kur suvaldyti situaciją būtų labai sudėtinga, jeigu prasidėtų realūs karo veiksmai. Bet aš kalbu dabar apie 19-20 metų situaciją, tokios psichozės iš esmės iš tiesų nebuvo, nes turbūt ir vyriausybė, ir ministrai pirmininkai, kurie tuo metu dirbo, ir Valdemaras, vėliau Šleževičius, dar vėliau Ernestas Galvanauskas, va tie trys pagrindiniai premjerai, kurie dirba per tą nepriklausomybės karą, jie iš esmės daugiau ir mažiau tvirtai kumštėje laiko, žodžiu, laiko valdžią, neleidžia įsiplėksti emocijoms, nušovė, nužudė, bet vis tiek mes turime turėti tam tikrą tikslą. Vat tokių proveržių, kad visuomenė būtų sąmoningai kurstoma, iš esmės galbūt galima būtų šiek tiek palyginti po 23 metų pavasario, kada į tam tikrą prasme yra pasibaigė vienas Vilniaus problemos etapas, kada tarptautinė bendryje, visas pasaulis, Jungtinės Tautų Sąjunga pripažįsta Lenkijos rytinė siena ir Lietuva atsiduria tam tikroje desperacijoje. Ką dabar daryti? Nu, mes likom be visostinės, be pietučių Lietuvos. Tada ir spaudoje, ir žiūrint politikų susirašinėjimą, diplomatinius pranešimus, raportus, laiškus, memorandumus, mes jau galim užčiopti tam tikrą tokią, nu, tokią psichozę 23 pavasaris, 23 vasarą iki rudens. Rudeniop ta situacija šiek tiek stabilizuoja, iš desperacijos, nes nu, valstybė neteko sostinės, iš tiesų neteko trežalių teritorijos, galima suprasti, bet šiandien Lietuvoje to viso nėra. Šiandien Lietuvoje de facto karas nevyksta, sostinė yra mūsų, gyventojai kasdieną nežūsta, mes apkasų neturime, ačiū Dievui, tiesa, mes siunčiam paramą Ukrainai, bet tai yra visiškai kito lygio. Bet kita vertus, kad va, ta psichozė, žodžiu, yra įsiubuojama per žiniasklaidą ir dėja žymia dalimi valdžios, kaip aš minėjau, per vakar, kad ir tą pačią vakar vykusią diskusiją, kaip, žodžiu, ten Lietuva galėtų būti apginta ir ta vieša diskusija neprisideda tokiu būdu prie Lietuvos gynimo. Priešingai, jinai, aš manyčiau, tiesą sakant, didelį dalį visuomenės galbūt kelia tam tikrą nepasitikėjimą.
ir valdžia, ir ministru, nes pats ministras vakar pripažino, kad jis prieš 1,5 metų turėjo vienas iliuzijas, jis taip ir pasakė, iliuzijas pasakė, žodžiu, ministras, o dabar maždaug jis po 1,5 metų, jisai subrendo per 1,5 metų, užaugo, kažką suprato, galbūt kažką perskaitė, galbūt kažkas jam pasakė, kad nu, brolau turi daug iliuzijų, tai, žinote, toks požiūris man primena Šekspyro Makbetą, žodžiu, kada jisai neturėdamas tinkamų pajėgumų, neturėdamas tinkamų žinių, tampa Škotijos karaliumi ir tas viskas praktiškai baigėsi tragika, nes jisai nesuvaldo situacijos. Taip kad ar mes neturime šiandien užsienio reikalų ministerijoje savo Makbeto, žodžiu, ir Lady Makbet. Turbūt tai viena šauniausių yra Šekspyro pjesių, bet turbūt ir viena tamsiausių. Taip kad nereikėtų tikriausiai, žodžiu, mums to kartoti, bet valstybės vadovai, užsienio reikalų ministerija, prezidentas, turėtų labai atsakingai ir, kaip čia pasakyti, profesionaliai žiūrėti ir atlikti savo pareigas. Nu, negalime mes manipuliuoti visuomenės nuomonę, kad mes čia uždegsime, padarysime visus savo noriais, visi ateis į frontą ir visi kariaus. Tai yra neįmanoma nei technologiškai, nei fiziškai. Ir kada mes kalbame, kad mes ten 30-40% visuomenės paims ginklą ir kariaus, jokioje pasaulio valstybėje taip nebuvo. Ir tai yra, nu, arba tai yra atviras melas, arba yra toks, nu, tokia pati tiesmukiausia, primityviausia propaganda, kuri iš esmės nieko nesiskiria nuo tos, kuri vyksta Rusijoje. Ir kada mes sakom, kad mes ruošiamės karui su Rusija, bet jeigu mes karui su Rusija ruošiamės rusiškais metodais, tai yra aišku iš anksto, kad mes šito karo tikrai nelaimėsime, nes Rusijos pajėgumai šitoje vietoje yra didesni. Suprantat, kariauti su Rusija rusiškais metodais yra neįmanoma ir laimėti yra neįmanoma. Tada, žiūrėkit, dar vieną paaiškinkit dalyką. Jūs labai nustebot sužinojęs, kad Romano Abramovičiaus vaikai turi Lietuvos pilietybę ir kad atimti jos faktiškai, nu va dabar tokia nesąmonė išėjo šitai valdžiai. Patys teikia, pat panašu ir ponas Zingeris, ir labai arši Grybauskaitė pasirašė šitos visus potvarkius ir tą įstatymą. Ir štai mes turime, na, va čia vieną dieną vienas žmogus sako, kad čia Matijošaitį reikia, kad jisai žūtų. O kitą dieną paaiškėjo, kad va, Putino vienas iš tokių jau, nu toksai jau, nu jau jisai kaip ir visų oligarchų, kaip veidas, ne, Romanas Abramovičius, čia plauna per Lietuvą, gali sakyti, savo turtus ir saugoja nuo sankcijų. Vat kaip šitą suprasti, tai kiek jie patys tiki tuo, kiek Landsbergis pats, va, keldamas tą sumaištį, pats tiki, kad čia yra tokia grėsmė, jeigu va, čia įsileidžia pinigus. Nežinau, ko tiki Landsbergis ar ko netiki Landsbergis, būtų čia sudėtinga, žodžiu, apie jo tikėjimus, apie skirių žmonių tikėjimus pasakyti, bet viena vertus mes nepamirškime, kad iki 2003 metų prezidento skandalo tos pilietybės užsienio piliečiams buvo dalyjamas gana masiškai ir į kairę į dešinę. Man atrodo, ten yra ne vienas tūkstantis, kurie gavo tas, žodžiu, pilietybės ir didelė dalis jų yra iš Rusijos. Žmonės vienai par kitaip susiję, galbūt ir nesusiję, per pažįstamus, per tariamus nuopelnus ir panašiai ir taip toliau. Ir dabar mes, tiesą sakant, vat, tas pilietybės atiminėdami arba grasindami atiminėti, vat, ten Liepai, man atrodo, yra iniciatyva pasireiškusi, mes jau Drobeskai atėmėm, žodžiu, aš manyčiau, kad mes darom klaidą po klaidos ir mes dabar turbūt reikėtų žiūrėti ne tiek atgal, kiek į priekį. Vat, vyriausybė projektuoja artėjantį referendumą, ar ne, dėl daugybinės pilietybės iš esmės. Tai mes vat, pažiūrėkime šitą jūsų iškeltą klausimą vat, šitos artėjančio referendumo kontekste. Tai artėjančio referendumo kontekste mes greičiausiai galime gana taip lengvai ir drąsiai prognozuoti, kad jeigu referendumas pavyks, jeigu iš Lietuvos išvažiavę žmonės įgis galimybę
atgauti arba susigražinti pilietybę, tai tokių ar panašių atvejų, kokius va dabar jūs paminėjote, taip. Mes turėsime masiškai ir tai bus ne vienetai, tai bus ne dešimtis, greičiausiai tai bus šimtai. Šimtai kaip minimum, gal ir tūkstančiai, tai beveikos abejonės, nes tie žmonės tikėtina, kad jie turi vairiuinti. Tai yra natūralus dalykas, nes žmogus, jeigu jis jau išvažiavo iš Lietuvos, priėmė kitos valstybės pilietybę, jis turėjo tam tikrų interesų. Nu, jeigu tavo interesai baigėsi Lietuvoje, jeigu tai tau nereikia tos kitos pilietybės, kitos šalies pilietybės, bet jeigu tu turi kitos pilietybės, reiškia tu, ar tu darai biznį, ar turi interesai visada yra, čia yra beikios abejonės. Ir dabar mes tokiu būdu tuos savo buvusių piliečių, svetimus interesus, svetimose valstybėse norime susigražinti, tariamai susigražinti tuos piliečius su tais jų interesais. Mes negalėsime susigražinti tų pilietų, nes išrašinėdami jiems, išdavinėdami jiems pasus su vyčiu, mes kartu pasimsime ne tik tą pilietį, bet ir visus jo subjektyvius interesus. Anglijoje, Austrijoje, Ispanijoje, Prancūzijoje, Pietų Afrikoje, visur, absoliučiai visur. Ir mes negalėsime patikrinti, kokie yra jie tie interesai, nes jie bus masiškai teikiamos anketas bus išpildomos, formaliai jos praeis tam tikrą procedūrinę tvarką, kada bus uždedamas antspaudas ir žmogus susigražins, žodžiu, pilietybė. Gali būti, kad susigražinant pilietybę net priesaikos nereikės duoti Lietuvos Respubliką, nes jis jau ją kažkada turėjo, išvažiavo, atsisakė dabar ir susigražino. Bet jeigu da mūsų dabartinė valdžia piešia tokį scenarijų, tai yra jos atsakomybė. Ir tokiu būdu viena vertus yra daug kalbama apie valstybės gynybą, kalbama apie valstybės stiprinimą ir dar visiškai nesenai buvo sakoma, visiškai prieš porą mėnesių premjerė sakė oficialiam interviu, kad Lietuva yra tokia saugi, kokia jinai nebuvo prieš 2-3 metus. Vakar užsienio reikalų ministras, nu jis taip dvejodamas pasakė, kad sakė, nu ar dar kam atrodo čia išsėdinčio aplink, kad mes, nu nesam, kad mūsų pajėgumas nėra nusilpęs. Nu visi mato, kad yra nusilpęs. Kad grėsmių išaugo geometrinė progresija. Mes negalime net palyginti, kokie mes buvome saugus, sakysime, 2013 ar 10 metais, ar ne? Ar 2009, kai amžinatilsi Brazauskas mirė, ir kokioj saugumo situacijoje mes esame šiandieną, kada iš visų tarp Rusijos ir vakarų pasaulio visailė sutarčių yra nutraukta, kada branduolinis karas kvepuoja į nugarą ir kada ne tik branduolinis karas, bet ir paprastas tas vadinamas tradicinis konvencinis karas jau 2 metai, vyksta Ukrainoje ir vakarų pasaulis iš esmės, nu, tos situacijos spręsti šią dieną mes pripažinkime. Kol kas mes nematome to realaus scenarijaus, kuris sakytų, kad vakarai turi scenarijų ir žino, kaip tą karą galėtų užbaigti. Kol kas taip nėra. Mes dar prie šito grįšim, bet aš dar noriu paklausti, kad mes nenutoltumėm nuo tos Lietuvos vidaus situacijos. Kaip jūs vertinat tai, kad demografinį dabar pjūvį, nes kai pasižiūri dabar į skaičius, tai yra ginčiamasi dėl 2,6 milijono ar 2,4 milijono jau yra likę tų piliečių, nes 200 tūkstančių yra per tą laikelį trumpą, yra atvykusių žmonių turinčių laikiną leidimą gyventi. Ir mes čia turime puokštę žmonių atvykusių iš tos postsovietinės erdvės, nuo Kazakstano, nuo vidurinės centrinės Azijos iki Rusijos, Baltarusijos ir Ukrainos. Kaip jūs šitą vertinat? Visą laiką yra primenamas Sniečkus, kuris vengė, kuris net Sniečkus, sako, neleido. Prijungti Leningrado ir praskiesti tą demografinę situaciją. Sniečkus, o čia yra Sniečkus, sekretorius Sniečkus ne tik tai neleido prijungti Leningrado. Yra išlikę mažiausiai 3-4, bent jau man žinomi 3-4 dokumentai, kuriuose Sniečkus iš esmės bando blokuoti rusakalbių svetimtaučių atvykimą į Lietuvos tarybų socialistinę respubliką, į tas kuriamas gamyklas. Jis rūpinasi vietiniais kadrais, rūpinasi mokyklomis, kad būtų paruošta profesinėse mokyklose, technikumuose, kitur, kad būtų paruošta vietinių kadrų, kad nereikėtų įsileisti iš broliškų tarybinių respublikų per nelik didelio kiekio.
Taip, kad šiuo požiūriu mes galbūt galime pasidžiaugti su tam tikra ironija, kad šiandieninė mūsų valdžia yra žymiai šiuo atveju. Šitoje vietoje jinai yra kairesnė už patį komunistą Sniečkų. Tai čia toks yra šitos valdžios unikalumas. Kaip tai gali paveikti mūsų... Kita vertus, man yra charakteringa viena detalė šiuo atveju. Yra charakteringa ta detalė, kad jau ilgą laiką Lietuvoje nevyksta gyventojų surašymų. Normalus gyventojų surašymas. Ir jis yra įdomus dar, vat, ir šitą labai konkrečiam kontekste, kurį vakar diskutavo susirinkę partijų lyderiai, kai jeigu kalbam apie visuotinį gyventojų šaukimą, ir net vakar buvo kalbama apie vyrų ir moterų, netgi tą Izraelio pavyzdžių, tai būtų iš esmės naujiena, inovacija didžiulė visoje Europos Sąjungoje, nežinau, kaip Europos Sąjunga tai pažiūrėtų, ir visai kairiųjų Europos tokių visuomeninių organizacijų, kaip tą klausimą traktuotų, bet čia tą klausimą bala nematė, palikim šone, bet kol kas neaišku, ką mes galėtume iš to laimėti, iš to visuotinio gyventojų surašymo, nes mes turim akivaizdžius faktus, kad šiandieninėje Lietuvoje, sakysim, skirtingai negu tarpukario Lietuvoje, negu smetoninėje Lietuvoje. Jau galiu pasakyti, sakyti, aš gerbėjimams klausytojams žiūrovams skaičius, kad pagal 1923 metų rugsėjo 17 dienos gyventojų pirmą visuotinį, oficialų, lietuvišką gyventojų surašymą, Lietuvos Respublikoje gyventojų iki 49 metų amžiaus, gyveno apie 82%. Gyventojų, kurie buvo perkopę 70 metų, 70 plus, taip, buvo 2,8%. Oho. Tai įsivaizduojate, kiek buvo galima, koks yra mobilizacinis potencialas Lietuvos Respublikos ten 23 ar 40 metais. Su tokia gyventojų demografinė struktūra. Ir koks yra mobilizacinis potencialas, turint galvoje visas ligas, išlepimus, žiūrėjimą į kompiuterį, neatsiplėšimą nuo mobilaus telefono, jaunimėlių ir taip toliau ir panašiai, 2023 metais. Ir kada va, taip yra kalbamas, darysime visuotinį, žodžiu, tą šaukimą ar nedarysime. Aš jau šiandien nebekalbu apie grinai techninius dalykus. Ar žmonės, va, tie žmonės, kurie kalba, kurie vakar kalbėjo, akivaizdžiai, nei vienas, nu galbūt vienas iš jų daugmaž suvokė, visi kiti net nesuvokė, apie ką iš viso vyksta kalba, apie ką jie čia kalba. Tiesiog kalba tam tikras išmoktas frazes į eterį, visuomenė ir panašiai. Bet tai be jokios abejonės visuomenės, žodžiu, nesustiprina. Taigi, jeigu mes vat, žiūrim į 2023 metų Lietuvą, mes, aš manyčiau, mes matome labai akivaizdų faktą, kad šiandieninėje Lietuvoje pamatyti neščią moterį arba stumiančią vežimėlį, nu, ne kiekvieną dieną ne. Man pavyksta pamatyti net Vilniaus centre. Ne kiekvieną dieną prisipažįstu, o nors aš ten būnu beveik kiekvieną dieną. Taip, kad tas potencialas yra labai menkas. Dabar kalbant apie tuos svetimtaučius, kurie yra pas mus, aš labai bejoju, kad jie atvažiavo į Lietuvą su tikslu įsilieti Lietuvos karinės pajėgas ir jeigu jie būtų norėję, jie būtų įsilieti tikriausiai Ukrainoje ar kitur. Bet greičiausiai, aš manau, kad didžiai dalimi tai yra ekonominiai emigrantai, kurie atvažiavo dėl geresnio gyvenimo, sotesnės, žodžiu, tenai sodesnio gyvenimo ir panašiai, ir jie čia netvažiavo vedami kažkokių prolietuviškų patriotinių idėjų vedami. Jo labiau, kad visiškai nesenai nuskambėjo skandalėlis ten, va, su Baltarusiu mes ten tuo... Litvinizmo. Jo litvinizmo, ta visa teorija, jinai, aišku, šiek tiek pertemta, bet jinai yra gyva. Jinai nėra atsiradusi tušioje vietoje. Ta litvinizmo teorija gyvuoja mažų mažiausiai nuo 1919 metų pavasario, kada gudų arba Baltarusių politikų derybinė delegacija atvyko į Paryžiaus taikos konferenciją, atsivežė didžiulius pagamintus Amsterdame, ar kur dabar nepamenu, žemėlapius, kuriuose Vilnius buvo būsimos Baltarusijos valstybės teritorija ir Lietuvos delegacija. Vadovaujama profesoriaus Valdemaro atvyko truputėlį vėliau ir atvyko su intencija, kad jie bendradarbiaus su gudais, su balsu tą žodžiu, kad jie bus bendras frontas prieš Rusiją ir panašiai, bet kai buvo ant stalo išskleisti žemėlapiai ir kada abi pusės pamatė, aš taip vaizdžiai kalbu, kad teritorijos persidengė iš esmės, kad Baltarusija
praktiškai visą Vilniją mato kaip būsimos Baltarusijos dalį, o mes matome kaip Lietuvos Respublikos dalį tą teritoriją, kurią dar galimai, kurioje galimai karūnavosi arba kurią galimai prijungė. Iš esmės Mindaugas, tai yra Gardina, Lyda, tai tas to sutarimo galimybės buvo labai menkos ir taip toliau ir panašiai. Ir iš esmės, vat, galima sakyti taip, jeigu taip rezumuojant trumpai, tai tas Baltarusių teritorinis ekspansionizmas, nu, spekuliatyvus, aišku, nes faktinių pajėgumų jie tuo metu neturėjo, nes buvo kitos priežastys, rusai, lenkai ir panašiai, bet pati idėja, kad jie kur savo valstybę, va, tame tarp ir šitoj teritorijoje, kad Vilnius bus jų kraštutinis, jiem jų kultūra, jų civilizacija, jų valstybingumai, va, tas vakarinis taškas, labai svarbus ir reikšmingas, kaip forpostas tam tikrą prasme, kaip mums dabar Klaipėda, sakysim, vakaruose yra, taip jums Vilnius turėjo būti vakaruose. Taip, kad iš esmės ir lėmė, kad mūsų tas bendradarbiavimas su gudais tuo metu nepavyko, nežiūrint to, kad atsirado tokia prolietuviška gudų dalis su Vaclovu Lastovskiu prieš akiją, žodžiu, su Lazdynų Pelėdos vyru. Bet ir pats Lastovskis, būdamas iš tiesų prolietuviškų pažiūrų žmogus, Vaclovas, jisai nesugebėjo suvaldyti savo komandos tiek, kad jis būtų pilnai prolietuviška ir visas tas bendradarbiavimas Kaune baigėsi tuo, kad aplink Lastovskį liko 4-5 žmonės, o visi kiti gudai grįžo prie savo tonų, kaip jūs sakote, litvinizmo teorijos, kad vis dėlto čia yra, jie gyvena Kaune, bet gyvena Kaune iš Kauno pinigų, bet galvoja, kad tiesą sakant, kad čia yra beveik Baltarusija. Kad Baltarusija baigėsi ties Kaunu, nuo Vilnius ir visa kita jau yra tikra Baltarusija. Tai va šita, va toks požiūris iš esmės, žodžiu, bet tai nėra kažkas naujo. Tai yra pakankamai suprantama, kada kūrėsi naujos nacionalinės valstybės ir tie nauji nacionalizmai, nacionalizmas yra 19 pabaigos, 20 amžiaus pradžios išradimas, nacionalinių pagrindų valstybės anksčiau nebuvo kūrimas, jis buvo kūrimas imperinių pagrindų, visos valstybės be išimties. Ir kada, žodžiu, tos tautos bando išsiaiškinti, kur čia kieno teritorija, iš tiesų yra labai sudėtinga, nes tu galėt, archeologai gali atkasti kaulus, gali rasti ten sages, sagių diržus ir panašiai, bet pasakyti, su kuo ir kaip ta žmogus šiandien identifikuojasi, tu niekaip nepasakysi. Mm-hmm. Mes turėjote, jūs paleidote, žodžiu, reportažą, Rusas aiškino, kaip Lietuvai rusų nemuš. Jo, kaip jis, taip. Kaip reikia nužudyti žmogų, kuris tariamai remia Rusiją. Matijošaitis. Čia akivaizdžiai dabar, kas jo galvoja yra, pagal kaulus nenustatysi. Ir kaip dabar tą teritoriją padalinti, aš kalbu šiuo atveju apie Baltarusijos ir Lietuvius. Aišku, buvo problemiška ir suversti vienkaltę turbūt Baltarusijams galbūt irgi nebūtų etiška. Taip, šiaip ar taip su kaimynai. Mums jie daug padėjo ankstesniais amžiais. Mes rėmėmės jų turtų, jų pilimis, nes be to aš nepavargsiu kartoti. Be to, ką Lietuvos didžioji kunigaikštystė, kokį placdarmą buvo susikūrusi rytuose, Baltarusių, šiuolaikinių Baltarusių. Tuo metu nebuvo Baltarusių. Lietuva niekada neužėmė Baltarusijos, Lietuva niekada neužėmė Ukrainos, Lietuva užėmė Rusijos žemės. Niekas tokio žodžio nežinojo, nei Gediminas, nei Algirdas, nei Kestutis. Tik vėliau, mes sukūrėm, tai yra mūsų žmonės. Tai yra mūsų nepaklusos, taip ironizuodamas, aišku, žodžiu pusiau sakau, ir ukrainiečiai, ir baltarusiai yra mūsų pagimdyti vaikai. Ne visada klusnus, ne visada galbūt tokie, kokių mes norėjom, bet niekada nebūna šeimoje, kad nebūtų konflikto tarp vienos ir kitos kartos. Šeimų konfliktas yra amžinas kaip pat žmogus, nuo domų ir javos. Taip kad šiuo atveju ir mūsų teatrbus santykiai su Baltarusijais tam tikrą prasme turi ir tos va, tokių va, psichologinio pobūdžio, šeiminio pobūdžio konflikto va, tokių apnašų. Dabar stebite, kalbant apie tas grėsmes, visų pirma įvertinkit tai, ką sako, kas yra pradėta kalbėti. Nu, grįžo iš kažkokių tai pasimatymų ponas Landsbergis ir sako, kad karas bus per artimiausius 1,5-2 metus Lietuvos teritorijai. Kai jūs stebite dabartinę geopolitinę padėtį ir tai, kas vyksta Rusijoje, jūs pritarėte, kad taip gali įvykti? Kad Rusija, jeigu jiems pavyks, dabar jau kalbama apie derybas ir visą kitą, ir ponas Arestovičius kalba, kaip alternatyvą teikia tą derybos ir atsisakymo dalies teritorijų mintį, tai jeigu taip įvyks, o ponas Landsbergis, man atrodo, su tuo sėja, su taikos derybomis sėja tą ekspansiją į Lietuvą. Kaip jūs vertinat
tas prognozes tokias, pono Landsbergio? Vienas dalykas turbūt čia yra du momentai. Įvykti gali be jokios abejonės visai. Dabar kaip perdinti, žodžiu, Landsbergio pasakymą. Patikėk mano supratimu, Gabrielius Landsbergis neturi daugiau informacijos, negu turite jūs. Čia Rūtovo atsidėdame už šito stalo iš esmės. Jis nėra tokio masto asmenybė ir veikėjas. Jis nestovauja tokiai valstybei su tokiu pajėgumu, kad valstybės departamente arba Baltuosiuose rūmuose tie pareigūnai, tas siauras ratas, realių ekspertų, ne tokių, kokius deklaruoja Lietuvos televizijos, kurių dabar ir tu dabar nebesimato apie Ukrainą. Dabar ekspertavimas išnyko. Ukrainos ekspertavimas išnyko, viskas aišku. Nu, tą aš kalbu jau pusantrų metų, ta prasme. Ko tie ekspertai buvo verti ir kur ten jie piešė tuos žemėlapius ir ką ten jie pasakojo, kas, kaip ir panašiai. Tai nebuvo rimta. Taip kad šiuo atveju Gabrielius, aišku, jis gali tik tai nujausti. O aš turbūt jau sakiau ir dar kartą pasikartosiu, kad mano supratimu Vašingtone ir Londone, va šituose dviejose sostinėse, šita šis, Vašingtono, Londono šis, jis šiuo metu labai stipriai laužo galvas. Yra labai sudėtingas momentas. Viena vertus yra artėja rinkimų Jungtinėse Amerikos valstijose ir ten vyksta vidaus politinė kova. Yra Trumpo stovykla, yra Bideno stovykla, kurių požiūriai į karą ir į Amerikos vaidmenį šitame kare, Ukrainos kare, į Amerikos vaidmenį bendrai Europoje ženkliai skiriasi. Trumpas yra labiau toks tradicionalistas, linkęs labiau izoliuotis, grįžti prie tos tradicinės amerikoniškos politikos, kokią Jungtinės Amerikos valstijos puoselėjo praktiškai iki pat antrojo pasaulio karo. Taip kad įsivaizduojate, Jungtinės Amerikos valstijos gyvoja nuo 18 amžiaus pabaigos, o jos vat, nuo 18 amžiaus pabaigos iki pat 20 amžiaus vidurio laikėsi iš esmės Europos atžvilgių izoliacionizmo politikos. Vat, jas domino, kas yra aplink Ameriką. Vat, Lotynų Amerika, išdėlės ten Azijos tam tikri regionai, bet Europa buvo svetimas dalykas. Bet situacija pasikeitė su antru pasauliniu karu ir Jungtinėms Amerikos valstijoms tapo čia įdomi Europa. Tai yra taip, kad yra šitas aspektas. Kitas turbūt aspektas yra nemažiau svarbus tas, kad Jungtinės Amerikos valstijos turėjo tam tikrų iliuzijų. Vat kaip tas Gabrielius, kad sakė iš tiesų, iliuzijos čia atveju nebuvo vienpusės ir galima suprasti, iliuzijų buvo Rusijos atžvilgiu, kad Rusija yra iš tiesų visiškai silpna. Nu, aš čia ilgai apie tai nekalbėsiu. Ta Lietuvos klausytojai žino, bet tik pabrėšiu vieną esminį mano galvą dalyką, kad vakarai visada tradiciškai daro tą pačią klaidą. Jie iš tiesų mato silpną Rusiją, mato pakrikusią Rusiją ir visada galvoja, kad ta silpna pakrikusi Rusija, kad ją pavyks įveikti vat, vienoje ar kitoje fronto linijoje. Tai galvojo Napoleonas, ta buvo galvojama per pirmą pasaulinį karą, per antrą pasaulinį karą. Ta panašu ant to paties grėblio vakarai užlipo ir čia. Bet praleidžiant paprastą dalyką, kad kol su Rusija pavyksta bendradarbiauti, ypatingai, kada mes kalbam, sakysime, Gorbačiovo laikotarpiu, po Gorbačiovinių laikotarpiu, Rusija glemba, Rusija skaidosi, jinai nori būti vakarais. Mes tą turim pripažinti, patinka ar ne, bet ta konvergencijos teorija, kurios laikėsi Gorbis nuo 1985 metų rudens, kai jisai išrinktas 85 pavasarį, išrinktas į generalinių sekretorium, 85, man atrodo, spalio rugsėjį atvyksta į Paryžių. Ir kada jisai paskelbė, pasako pirmą tą garsią frazę, Europa bendri namai. Vėliau yra Reikjavikas su Reiganu, vėliau yra ten kiti dalykai, žodžiu, Berlyno sienos griuvimas ir panašiai. Va, ta prasme, aš noriu pasakyti paprastą faktą, kad vakarams įveikti Rusiją yra žymiai paprasčiau ir pigiau su jie bendradarbiaujant. Ja paperkant, jeigu norite, ir taip galime pavadinti, nuperkant ją. Rusiją nupirkti nėra taip sudėtinga. Visa eilė Rusijos, žodžiu, oligarchų laikė pinigus vakaruose. Ir mes šiandien žinome. Ir tebe laiko. Nu, tiesa, dalis tų pinigų yra šiandien yra išaldyti. Jo. Ir greičiausiai bus perduoti Ukrainai, jeigu ta Ukraina, aišku, išliks su tam tikra sąlyga. Tai va, taip kad, bet
nuvertinti Rusijos dabartinį karinį potencialą, manyčiau, buvo klaida. Lygiai taip pat, kaip ir buvo klaida, kad Rusija pavyks užsmaukti ekonominėmis sankcijomis. Kad nepavyko. To nepavyks padaryti, tai to nereikėjo net svarstyti, tiesą sakant. Yra Korejos pavyzdys, Šiaurės Korejos. Yra Irano pavyzdys nuo 79 metų. Jeigu nepavyko su Koreja ir su Iranu, kaip galėjo pavykti su Rusija? Nu ir ką mes šiandien turime? Putinė šiandien pasakė, jau kelintą kartą, kad Rusijos ekonomika 23 metais augo iki 3,5%. O kiek Lietuvos ekonomika augo? Kiek Vokietijos augo? 0,5%, atrodo, dar 0,3% auga. Taip, kad mes turime tokią situaciją ir ta situacija iš tiesų yra grėsminga. Jeigu grįžtant prie jūsų klausimą, iš tiesų, ar Rusija yra, ar Rusija tampa pajėgi mus užpulti? Taip. Rusija, ypati, aš manau, kad Rusija, o čia yra paradoksas beje, mūsų politikos, ne kažkieno, ne Rusijos, o mūsų politikos paradoksas. 2013 metais, netgi 2022 metais, 22 metų pavasarį, Rusija Lietuvos už Baltijos valstybių. Ir Lietuvos užpulti nebuvo pajėgi. Bet 23 metų pabaigoje, 24 metų pavasarį, jinai ko gero jau ta bus pajėgi padaryti, nes... Ekonomika stoja. Ekonomika veikia, bent yra tikėtina, kad nu, ekonomika, istorija, aš kalbu kaip istorikas, ne kaip ekonomistas, istorija rodo, kad ant karo pramonės bėgių valstybės tokio, o tokio masto, su tokiu žaliavų potencialu, su tokiomis technologijomis, netgi kaip Rusija, karinė ekonomika mažiausiai gali 10-12 metų suktis labai sėkmingai. Per 10-12 metų Rusija, kuri turi 145 milijonus gyventojų, kokį jinai gali sukaupti karinį potencialą. Ir ką mes šiandien bekalbėtume apie savo 3% nuo BVP, ar 13%, ar 33%, tai kai vakar vyko nu, tuščias ginčas, jisai absoliučiai nieko šitoj vietoj nesprendžia. Ir jeigu Rusija šiandien fronte, vėlgi buvo pasakyta laiko šeši, jeigu tai yra tiesa, nu manau, kad tai yra arti tiesos, aišku, tai nėra tiesa, bet tai yra arti tiesos, 617 tūkstančių savo kareivių, tai mes supraskime, kiek Ukraina turi kareivių, kuri laiko frontą dabar nuo prasidėjusių Rusijos kontrpoliminių atakų. Jinai turi, manyčiau, netori milijonų turėtų turėti, kad laikytų tą frontą, turint galvoj, kad Ukraina nevaldo dangaus, jinai praktiškai neturi lėktuvų. Taip, kad jinai turi ant žemės turėti žymiai daugiau, kad atlaikytų ir oro spaudimą, ir žemės spaudimą. Taip, kad išeinant iš tos grėsmės ir tie grasinimai tam tikrą prasme, tuos, kuriuos šiandien skelbia, nu, šiomis dienomis skelbia užsienio reikalų ministras, jie yra pakankamai realūs. Su ta sąlyga, kad tos grėsmės neatsirado be to paties Gabrieliaus Landsbergio veikimo pastangų. Kada Gabrielius Landsbergis praktiškai uždaro diplomatinę veiklą Rusijoje, Maskvoje, nors visos Europos valstybės praktiškai visos pasiuntinybės tebeveikia. Visiškai nesenai buvogi transliacija iš Kremliaus, kur Putinas, man atrodo, ar 22, ar 22 užsienio ambasadoriai Putinui įteikė skiriamosius raštus. 20, nu, pasikeitė jie. Rotacija įvyko. Lietuvos tenai nebuvo. Lietuva nedirba savo saugumą. Jie ten, o jūs ką manote, kad jie, tie visi 22 ambasadoriai, ten buvo Britas, Vokietis, tiksliau Britė moteris, man atrodo, Vokietis buvo, Australija, ten daug, žodžiu, korejiečiai iš viso pasaulio. Tai jie ten dėl malonumo ar dėl tai yra konkretus darbas. Konkretus. Valstybės saugumo darbas. Ir šiandieną visa Lietuvos valstybės strategija yra pagrįsta ant kabutėse visuotinio šaukimo ir 2,5 ar 3,5% BVP. Tuo tarpu visas tas pagrindinis politinis diplomatinis darbas, kada valstybės stabilumas yra garantuojamas vat būtent intelektualinė veikla, politinė veikla, o ne apkasuose, jis absoliučiai yra nedirbamas. Tai reikėtų atkurti pasiuntinybės, kad mes galėtume pradėti matyti visą paveikslą. Ir
kokią informaciją šiandien turi mūsų Lietuvos užsienio reikalų ministerija apie tai, kas vyksta Maskvoje, jeigu Maskvoje jinai neturi savo ambasadoriaus. Jūs man atsakykite, iš ko semia informacija? Iš propagandinių laidų, kaip surenka informaciją? Užmirštamas dar kitas dalykas yra. Man galvoja, netelpa galvoja, aš dirbu daugybę metų prie šitos temos, prie tarptautinių santykių užsienio politikos diplomatijos. Diplomatinė pasiuntinybė, ten dirbantis personalas, kartu atlieka žvalgybinį informacijos rinkimo darbą. Jeigu mes su Rusija nutraukėme šitos visus dalykus, mes išsiuntėme juos, atšaukėme savus, tai kas dabar dirba Maskvoje mums šitą darbą? Kas renka informaciją, kas plečia ryšius, kas tyria, ką Rusija galvoja ir kam jinai ruošiasi? Iš kur mes semiam informaciją? Pagal tai, ką aš neka... Ar mums tai yra nebesvarbu? Arba mes galvojame, kad Lietuvos sostinė, kur yra 30 km nuo sienos su Baltarusija, kita vertus, vat, aš man galvoju netelpa, kaip yra mastoma mūsų ministerijose ir galų galia ir prezidentūroje. Mes turime sieną su Baltarusija, man atrodo, 700 km beveik ilgio, su Kaliningradu turbūt 200 ar 250. Mes tokio pat ilgumo kaip frontas Ukrainoje. Kaip frontas Ukrainoje, taip. Mes tokio ilgumo turime Tik tai ukrainiečiai turi keliasdešimt milijonų gyventojų. Mes turim 2,5. Jeigu turim 2,5, vat, jeigu turim 2,5, iš kurių turbūt yra 70%, kurie yra virš 50 metų amžiaus. Taip. Ir kurie galės sunkiai nubėgti 100 metrų. O jeigu jam dar duosi kulkos vaidė, jis ir 100 metrų nenubėgs. Ir apie ką mes kalbam? O jaunuolių, kurios būtų net ir visuotinio šaukimo atveju, kurios mes galėtume pašaukti, mano supratimu, mes galėtume geriausio atveju padvigubinti situaciją, nu, sakysim, pratemti kokių 35 tūkstančių. Bet 35 tūkstančiai absoliučiai nieko. Gerai dvi divizijos, tegu bus 40 tūkstančių. Bet kaip jūs uždengsite su dviem divizijom jumis tūkstančiai kilometrų frontą? Tai viena, kur mes pastatysim prie Kaliningrado, kita prie Baltarusijos. Ir čia klausimas, čiagi kalba yra apie tuščią dalyką. Čia nėra apie ką kalbėti, absoliučiai. Čia klausimo nereikėtų net svarstyti. Šitą klausimą turėtų svarstyti, vat, kiek reikia Lietuvai divizijų, realiai turėtų svarstyti ne ponas Gabrielius Landsbergis, bet tik tai kariuomenės vadas, kuris žino ir supranta, kokią taktiką ir strategiją mūšio atveju jisai vykdys. Gabrielius fronte nestovės. Vat, apsia, čia yra lygiai tas pats, vat, čia yra grina poza, kaip Zelenskis vaikšto 1,5 metų, su karinė uniforma, pats nekarto neišovęs, nei iš patrankos, nei iš kulkosvaidžių. Bet jisai pozuoja, suprantate. Nu, Hitleris kartais apsirengdavo, nenoriu analogijų, bet jis kartais irgi apsirengdavo karinę uniformą, nu, nes jam patikdavo. Bet Čerčilis niekada nesirengdavo karinę uniformą. Ir vakaruose niekada nebuvo tradicijos, kad valstybės prezidentai, vadovai, premjerai, jeigu jie neturi realaus karinio laipsnio, nu, kaip buvo išimtis generolas De Gaulis, nu, jo profesija buvo generolas, todėl jis ir vaikščiojo su generolo kiteliu, bet Čerčilis nebuvo generolas, jis vaikščiojo todėl su cilinderiu ir su fraku, ir su lazdele. Tai kiekvienas, taip kad šiuo požiūriu, aš manyčiau, vat, vėlgi to karo dar kitas, Ukrainos karo toks negatyvus psichologinis poveikis Lietuvai yra tas, kad, žodžiu, mūsų užsienio reikalų ministras, nu, užsima jam visiškai nebūdinga veikla. O ta veikla, kuri tiesiogiai priklausytų pagal jam einančias pareigas, jis jie neusima. Aišku, visa problema yra sprendžiama tokioje situacijoje, arba galėtų būti sprendžiama labai paprastai. Jeigu Respublika, Lietuvos Respublika, turėtų realų Respublikos prezidentą. Nes realus Respublikos prezidentas, tokį užsienio reikalų ministrą tikriausiai jau būtų turėjo penkias progas. Jeigu mes būtume turėję prezidento poste Dalią Grybauskaitę, kuri šitą Ušacką atleido iš esmės dėl menkniekio, dėl, nu, tiesiog dėl tokio buitinio, galima sakyti, taip, susikurti elementaraus. Nu, jie susipyko dėl santykių su Rusija. Taip, nu, bet ten buvo toks labai jau menkas. Tai šiuo požiūriu, bet problema turbūt yra ta, kad mes turime šiandien prezidentą, kuris yra, švelniai tariant, nedrasus šitoje vietoje. Ir jisai niekada nebus drasus, turint galvoj, kokią aurą turi vien pavardėje Landsbergis ir kaip šitoj, ar kaip ant šitos
karūnos, vat, Landsbergių atrodo Deimantas vardu Nausėda. Nu, jis atrodo blankiai. Ir mes tą turime pripažinti ir suvokti tuos du skirtingus didžius, kad jisai niekada to neišdrys padaryti. Ir aš nebijoju, kad kiek čia beliko šitai vyriausybei, metai laiko, tai aš manau, kad Gabrielius, jeigu pats nepasirink savo kito sprendimo, kita vertus, man atrodo, va, tai, kad vakar buvo susirinkęs va, šitas partijų lyderių toks susirinkimas televizinis, man vis dėlto aš išvilgiau tam tikrą baimę užsienio reikalų ministro akise ir tam tikrą nepasitikėjimą savim ir norą tą savo baimę pasidalyti su kitais, kad ne aš vienas bijau, kad ne aš vienas esu atsakingas už tai, kur aš dabar pastačiau Lietuvą, nes Lietuva, kaip aš pasikartosiu, prieš porą metų, prieš treitą metų buvo žymiai saugesnė, prieš man ateinantį pareigas, jos padėtis buvo žymiai geresnė, negu kad yra dabar. Dabar yra daugybė pažadų, dabar atvyksvotų. Pistoriusas Vokietijos krašto apsaugos gynybos ministras pasirašys planą, ta prasme, žodžiu, vyksta laiko tempimas. Ir statybos biznes, valgo tas pinigus. Žiūrėkit, dabar Putinas šitam metiniam interviu grįžo prie šito žandro, jisai pasakė, jo paklausė, sakė, nu, kada bus taika? Jisai atsakė, kai bus įvykdyti specialiosios karinės operacijos tikslai. Tai yra demilitarizacija, dėkas ten dar, nu, ten jisai turi ten tas denacifikacija ir neutralus statusas. Tai jisai grįžta prie tų pačių dalykų, kuriuos jisai sakė, savo ten, kai buvo tas ultimatumas. Jo, 21 metų lapkričio gruodžio mėnesį. Taip, ką tai reiškia? Ar jisai tiesiog deklaruoja, kad jisai tokia, nu, kažkokia tai čia, kas čia yra šita pozicija? Kiek vat, jeigu mes kalbam apie tai, kad Lietuvos saugumo situacija suprastėjo per tą nutraukinėjimą santykių ir tą tokią ura... Tokio, nu, nežinau, šitą... Ura politikos. Jo. Tai kiek, vat, Rusijos galėjimas denacifikuoti, demilitarizuoti ir suteikti Ukrainai visai, kaip aš suprantu, neutralų statusą. Kad vakarai, ką yra iš tikrųjų, va čia supuvę ir silpni, kaip čia sako, nors Tutkus ar Vaitkus. Ne, vakarai nėra tikriausiai nei supuvę, vienas dalykas vakarai tikrai nėra supuvę, nu, dėl silpnumo vakarai labai stiprus niekada nebuvo. Vat kad vakarai yra labai stiprus, vat iš kur yra šitas mitas, Rūta? Vat kada jie buvo stiprus vakarai? Per pirmą pasaulinį karą, kada jie buvo aklavietėje ir tik Amerikos atėjimas? Nu taip, čia Amerikos buvimas yra, pavyzdžiui, dabar į Lenkiją jie išsilaipino su 10 000, jie ten taip gerai įdėjo koją. Nu, bet 80 000 yra Vokietijoje, ne Lenkijoje. Taip. Nu tai, bet Vokietija nuo Rusijos yra toli. Toli. Nu tai kodėl reikia Vokietijoje laikyti 80 000, jeigu frontas vyksta prie Lenkijos? Bet jau jie čia, dalis, vis tiek atėjo. Tie 80 000 visada čia buvo Vokietijoje, kurie buvo. Jie senai, jie yra nuo 45 metų, jie niekur nebuvo išvažiavę niekada. Bet 10 000. Nu, Lenkija dar pažiūrėjo. Nu, tai čia yra toks, kaip čia pasakyti, čia yra pleistras Lenkijai, kad Lenkija labai neverktų, nes Lenkija yra šiuo atveju Jungtinių Amerikos valstijų tam tikras, sakykime, toks ryškiausias turbūt. Ir stipriausias sąjungininkas šitam regione. Ypatingai rytų Europoje, amerikiečiai dar svarsto, dar čia, žodžiu, ar vokiečiai pagrindiniai, ar lenkai, ir pastaruoju metu liktai čia tos opcijos vyksta labiau lenkų, nes jie patys to labai nori. Čia yra dar dalykas noro, nes vokiečiai nenori, lenkai nori, žodžiu, nes vokiečiai jau pakariavo su rusais, nu lenkai irgi pakariavo 20 metais, jie dar tą pasimė, žodžiu, prisimena, jie ten tų 44-45 neprisimena. Tai jie dabar lyg ir norėtų pakariauti, nes, žodžiu, jie lyg ir jaučiasi tam pasiruošę. Vat man dabar bus įdomu, vat, kokią poziciją užims naujoji Lenkijos vyriausybė, kuri vakar biros ar ne, prisiekė, vat, ypatingai užsienio reikalų ministras Radoslav Sikorski, kuris yra gana neblogas strategas ir man atrodo, bus geresnis užsienio reikalų ministras, nei buvo iki šio Lenkijoje. Jūs pirmas taip sakote. Ne, aš... Visą laiką šlikščiai elgėsi su Lietuva. Tai aš dabar ne apie Lietuvą kalbu. Taip. Su kuriuo lietuviu nekalbėsis pirmiausia, viską matai iš lietuviu. Ne apie Lietuvą kalbu, kalbu apie Europą. Jo, iš savo balos. Kiekvieną varlę iš savo balos. Jo. Aš kalbu dabar ne apie Lietuvą, kalbu apie Europos. Taip. O jeigu Europa liks saugi,
Jeigu Europa liks stabili, ir Lietuva, reikia tikėtis, daugiau ar mažiau liks stabili. Bet jeigu grius Europa ir grius Lenkija, tai nu, mes irgi niekur nedingsim. Mes sugriusim kartu su visais. Vat bus kaip 40 metais griuvo Lenkija, 39-ais griuvo Paryžius, nu ir griuvo Lietuva. Nėra į ką įsikipti, suprantant. Mes nesame kaip kažkoks savarankiškas geopolitinis gigantas, nu kaip Algirdo Lietuva, kuri ten, žodžiu, nuo Marių iki Maskvos, bei iki Tverės. Nu, Tverė realiai valdo. Mes tokie nesam. To, nu, apsižvalgykite. Mes esam visiškai mažuliai. Ir iš esmės mes esam dabar labiau panašus į kregždės lizdą, nu, kaip kregždės lizdas. Ar jis pats savaime stovi, ar yra prie kažko prilipdytas. Jis stovi ant tolos, ant sienos kampo, ant stogo pastogiai. Tai mes esam NATO pastogiai, kaip nori žiūrėkit, Lenkijos pastogiai, Vokietijos pastogiai. Nu, bet mes esam kregždės lizdas. Ir jeigu tas statinys, prie kurio mes esam prilipdę savo saugumą, savo valstybę, tą kregždės lizdą griūva, nu, tai tas lizdas niekada neišliks. Jūs nugriaukit namą ir ar išliks kregždės lizdas? Jisai neišliks. Tai ką mes darėm tada pykdamėsi visą, tas pats jūs sakot, va, didis Landsbergis, nu, ta prasme, skamba gerai, kai kam, bet ką jisai tada darė pykdamasis ir va čia visą tą Baltijos šalių politiką, kada Estė vyras daro biznį Rusijai, jinai krūvinais vadina visus prancūzus ir taip toliau. Dabar va, rusus ir baltarusius priėmė olimpiadą. Ką mes siunčiam žinę, mes nutapėm jiems drabužius krūvinus. Yra toksai siuntimas. Ką mes darom, koks mūsų tokiu atveju vaidmuo toj Europai? Jūs, pagal tai, ką jūs sakot, mes patys daužom tą kregždės lizdą laikančią konstrukciją. Mes dar nebaigėm pirmą klausimą, aš noriu pabaigti, o dėl to jūs deklaravote tos Putino tikslus. Taip. Putinas dabar yra pakankamai tokioj, nepasakyčiau, kad labai geroj situacijoje, bet pakankamai stabilioj situacijoje. Frontą jam pavyko stabilizuoti, šiek tiek pavyko gal net pasisperimti bent jau psichologinę, emocinę iniciatyvą į savo rankas. Karas dar nelaimėtas, karo dar nelaimėjo ne viena pusė, bet čia reikia padaryti didelę pauzę ir padėti didelį kablelį, bet kad karą laimėjo, kad karą galėtų laimėti, kairė ir dešinė, rusai ir vakarai, ukrainiečiai, rusai, reikia, kažkuri tai pusė turi parengti didelius rezervus ir mesti į karą, jeigu jinai dar juos tokios turi. Kaip mes matom iš Putino šiandieninės kalbos, iš ankstesnių, praeitos savaitės, šios savaitės kalbų, Rusija tokius rezervus labai intensyviai rengia. Visa karinė pramonė, Putinas deklaravo ir šiandien ar kada, kad jie iki kada 2030 metų planuoja pastatyti tūkstantį lėktuvų, greičiausiai ne tūkstantį. Tik tai sako tūkstantį, greičiausiai porą tūkstančių ir pusantro tūkstančio. Ką deklaruoja vakarai ir kiek Lietuva šiandien stato lėktuvą, aš negaliu pasakyti, reikėtų kreiptis į užsienio reikalų ministrą arba krašto apsaugos ministrą. Mes turim jo, tą balioną turim jo. Tai va, taip kad kiek turi kitos valstybės, irgi yra klausimas atviras. Ir taip kad yra du klausimai, yra ginkluotė reali, fizinė ginkluotė, technologijos ir yra politinė valia. Kad technologijos pradėtų veikti, arba kad jos būtų įgalintos, kad jos būtų įkurtos, dar reikalinga politinė valia. Ir matote, Rusija į karą žiūri kaip į karą. Vakarai visą laiką į karą žiūrėdavo kaip į tam tikrą ekonominį projektą, kaip į tam tikrą, žinote, karinę ekspediciją. Nu, Britų visada buvo. Karinės ekspedicijos, ekspedicija į Iraką, ekspedicija į Afganistaną, ekspedicinis karas. Jo yra visiškai kitas principas. Kitais principais organizuojamas, nes tu ekspedicinį tą žygį gali laimėti, gali ir palaimėti. Nuo to valstybė tavo neišnyksta. Bet taip gali kalbėti ir įsivaizduoti tos valstybės, kaip nu Olandija, Britanija ar kažkas, kurios yra toli nuo konflikto zonos. Bet Lietuvos, Lenkijos, Baltijos valstybių situacija, šitoj vat, konkrečioj situacijoje yra visiškai kita, nes jos yra pafrontės zonos. Jos praktiškai ir besirių yra šalis, kurios ribojasi su konfliktu ir jos bet kurią minutę gali būti trauktos su visom iš to išplaukiančiom pasiekmėm. Tai Rusija jūsų nuomonė yra... O mano supratimu, šiai dienai trauktis atgal priežasčių neturi. Vakarai jam neparodė jokios priežasties iki vat, per beveik 2 metus karo, kodėl jis turėtų trauktis. Visi galvoja, kad vakarai parodys.
ir patys vakarai galvojo, ir ypatingai mūsų dalis karštuolių galvojo, kurie labai aklai tikėjo tuo, kad tai yra įmanoma, bet vakarai dėja parodė, kad jie to neturi, kad jie turi tam tikrus ribotus išteklius, kad jie turi didelę propagandinę mašiną, kuri daug kalba, kuri, žodžiu, kalba, nu, kartais įtikinamai, kartais, bet iš esmės kartoja tam tikrus burtažodžius. Realiai jie nėra pasirengę daug investuoti į, sakysim, jeigu norite taip, rytų Europos saugumą. Šiuo atveju aš jau kalbu ne apie Lietuvos saugumą, bet bendrai rytų Europos saugumą. Tie tikrieji vakarų Europą, jeigu norite, nėra pasirengusi aukotis dėl rytų Europos. Tai yra klasika. Tai nėra nieko naujo šiuo atveju. Tuo tarpu Putinas ir vat, jo šiai dienai mobilizuota visuomenė, kol kas, kaip mes matome, nu nerodo kažkokių tai didesnių judesių, kad Rusijoje būtų sumaištis dėl karo. Rimtesnė sumaištis, kuri grasintų Kremliaus valdžios stabilumui. Nes eina į dar situaci... vieną kadenciją ten kažkelinti. Taip, tokia situacija galėtų būti, galėjo būti, jeigu vakarai nebūtų ėmėsi tos cancel politikos, cancel culture politikos, kultūros atsaukimo politikos, visų rūsų, būtų vykusi apyvartą ir būtų daugiau, būtų dešimtys, netgi šimtai tūkstančių žmonių, kurie būtų veikę ir veikę rusus, veikę visuomenę. Mes dabar atsiėmėm, mes neturim instrumentų, kaip paveikti Rusijos visuomenį. Negi buka, atsiprašau, lietuviška ar lenkiška antirusiška propaganda paveiks Rusą. Nu, nepaveiksinai. Priešingai. Bet, priešingai. Bet jeigu jūs nuvažiuosite ar dirbsite ir kalbėsite ne su Putinu, o su Saratovo, Vladimiro, Tverės ar kažkokios visuomenė. Va, ir jie matys, jums ragai ant galvos neauga, jūs gerai atrodot, jūs gerai gyvenat. Ir ta prasme, kils klausimas, kodėl mano vaikai turi žūti, jeigu tie žmonės yra normalūs. Bet jeigu tie žmonės yra už iškastos sienos, jų negalima matyti ir jie ant tavęs, tu atsisuki jų spaudą ir matai, kad jie rašo, kad rusai su ragais ir visi tokie ir onekie privartauja ir taip toliau, tai tada tu nori ar nenori atsiduri jų priešo vietoj. Jeigu jie atsiduri tu jų priešo vietoj, Putinas reiškia yra teisus. Putinas jau čia karą laimėjo, kai vakarai paskelbė, ką cancel culture, čia buvo pirma Putino pergalė. Dabar jis turi antrą pergalę. Antrą pergalę. Jau turi, tarsi, stabilizavo frontą. Vakarai nebeturi ką įdėti į tą frontą. Realiai būtų, nu kaip neturi įdėti? Jie turi. Ne, jie turi. Jie nenori. Realiai turėtų įdėti, vat, vokiečių diviziją. Ne į Lietuvą siūsti, o į ten, nebūtinai formalią, oficialią. Gi kiek kariauja savanorių? Kodėl Ukrainoje kariauja, sakysiu, aš taigi pavyzdį sakau, 1000 vokiečių savanorių, o ne 100 000. O kas jiems draudžia? Jomgi niekas nedraudžia. Ir dėl to NATO karas su Rusija neprasidėtų, jeigu nuvyktų 100 000 savanorių. Bet taip nėra. Taip, kad mes šiuo atveju turime vakarų Europoje dar mažiau politinės valios, kariauti su Rusija, negu vakarų Europa turėjo politinės valios kariauti su Vokietija. Tuomet įvertinkite tą taikos dalyką. Tu, vat, ponas Arestovičius dabar iš principo kartoja tos pačius dalykus. Jis dabar čia papasakojo, kaip jie padarė klaidą bėgdami, nu, susidėjo su globalistais, kurie iš tikrųjų nesu tai susidėjo, sako. Ir sako, Putinas Katare buvo sutiktas, ko ne su kavalerija, o Vokietis pusvalandį laukia lėktuve, kol jį pasitiks. Ir jis kalba apie, va, šitas kalbėjimas apie derybą su Rusija dabar ir taikos, tokį, va, užšaldyti tą frontą ten, kur jisai dabar yra, ir mėginti vėl, kaip aš suprantu, olimpiados atvejus jau rodo, kad mėginimas grįžti prie tos tokio, jo, nu, nežinau, prie ko, kaip jums šita visi judesiai atrodo. Taika, derybos, nu, šiaip tai Zelenskis visą laiką, skirtingai negu Landsbergis, jisai visą laiką turėjo galimybę su rusais kažkaip tai tartis ir derėtis, ten kažkokie tai pokiliminiai veiksmai vyksta.
Matote, šitas Landsbergis, lepsus lingua, Zelenskis pats save yra įvaręs gerokai į kampą, mes turime tą pripažinti. Per tuos pusantrų metų jisai nepažengė į priekį, jisai įvarė į kampą. Ir kad jisai įvarė į kampą, čia kalba ne Kasparavičius, čia kalbu ne aš. Čia kalba Amerikos ekonominės, karinės, finansinės paramos mastų sumažėjimas Ukrainai. Jeigu jis nebūtų įvarę save į kampą, situacija būtų geroka. Jisai, žodžiu, apkarpė visą eilę galimybių politinėmis priemonėmis spręsti konfliktą. Politinėmis priemonėmis spręsti konfliktą. Apie ką aš kalbėjau dar prieš metus. Deja, kai Putinas tai pamatė, kai vakarai tai pamatė, aišku, vakarai galbūt turėjo tam tikrą iliuziją, kad jam pavyks taip, kažkoks, pavyks perlaužti frontą, kad ten iš tiesų įvyks kažkoks dar naujas 21 amžiaus stebuklas, žodžiu, kuris koks įvyko prie Varšuvos 20 metų rugpjūčio mėnesį, kad panašus įvyks 23 metų rugpjūtį ar vasarą, žodžiu, Donbase, bet tas stebuklas neįvyko, nes jisai nebuvo nieko pagrįstas iš esmės. Ir buvo užmiršta, kad Varšuvos stebuklas įvyko tuo metu, kai Tokačevskio kariuomenė nuo Maskvos buvo nutolusi 1500 km. Dabar taip nėra. Ir dabar frontas yra visiškai kitoj, žodžiu, teritorijoje. Ir mums patinka ar nepatinka, reikia pripažinti dar kitą dalyką, kad vietiniai Donbaso gyventojai taip masiškai, entuziastingai, patriotiškai Ukrainos nepalaiko. Nes ką mes girdime iš tų žmonių, kurie atvyksta iš fronto, tame tarp iš lietuvių, kurie kalbėjo negi čia pas mus, kad jie atėjo į naują teritoriją, jaučiasi kaip apgultoj tvirtovė. Taip, taip. Ir turi saugotis, nes jie nežino, koks gyventojas kada ir kaip išaus. Taip kad tai sukuria situacija, kad reiškia, tas karas nėra toks jau paprastas. Tas karas, nu, kaip čia jums paprasčiau paaiškinti, nu, įsivaizduokime mes Trojos karą. Vat jūs, Rūta, vat Trojos kariauja graikai su trojiečiais. Jūsų simpatija Achilo pusiai, ar kas ten kitas dabar galvoja, ten tas yra vadas, ta prasme. Ne, tai čia, pala, Agamemnonas kurioj pusėj čia buvo? Nu, nesvarbu, ar Trojos pusė, ar to, vat, vat simpatijas, tai vat ten irgi panašiai. Jūs dabar sunku būtų pasakyti, vat, ar jūs esate Trojos patriotė, ar ten tų graikų. Sunku būtų, ar ne. Lygiai taip pat ir tie gyventojai, jie negali taip, vat, taip žodžiu, paprastai apsispręsti ir priimti vat, tokio sprendimo, nes iš tiesų visuomenė yra mišri. Ta visi puikiai supranta. Jie kalbėjo rusiškai iki 2020, iki 14 metų, tai ten pusė kalbėjo Ukrainos, daugiau negu pusė rusiškai. Dabar turbūt situacija keičiasi dėl objektyvių priežasčių, dėl karo. Ir visų šitų veiksnių dėja, mano supratimu, Zelenskis neįvertino ir dabar turi tą situaciją. Jisai turi labai tvirtą Putino poziciją. Putinui dabar susviruoti nėra didelio reikalo. Poreikio nėra. Vakarai, manyčiau, irgi tą mato ir sprendžia labai aiškiai dilemą. Priešingai, nes dabar artėja rinkimai Rusijoje. Putinas eina penktai kadencijai iš esmės, vos ne pailiui, nu, kai tikim pailiui, nes ten Medvedevas ten, žodžiu, buvo iš esmės jo valdoma figūra, jeigu taip galim pasakyti, ten šachmatų lentos. Ir tas rinkiminis etapas nuo, sakysim, šios dienos, gruodžio 14 iki kovo 17, iš esmės vakarams yra lemiamas. Norint paveikti Rusijos visuomenę, įteikti Rusijos visuomenėj abejojimą Putinu, kad galima situaciją perlaužti. Kad vakarai tą, aš manau, kad vakarai tą svarsto, nes dabartinė tyla, kuri apie karą didelių komentarų, viskas, jau dabar, kad komentarų tema, nėra, paskutinis komentaras yra Jenso Stoltenbergo, kuris iš esmės yra Marija Zacharova. Vat tai, jis atlieka tą vaidmenį, ką į Kremlių atlieka Marija Zacharova, ta Jens Stoltenberg atlieka NATO. Jis yra tik spaudos atstovas. Jis realiai niekam nevadovavo, jo paskutinis pareiškimas, kurį vakar aš šiandien mačiau, buvo tai, kad Rusija gali pulti NATO narės. Nu, tarsi jis taip pats, jo pareiškimas buvo. Nu, jis pats baiminasi turbūt ir greičiausiai
Bet, bet tai gali būti ir tam tikras taktinis, strateginis pasirengimas, jam duotas iš viršaus, kadangi vakarai labai gali planuoti tam tikrą, manyčiau, tokį nu, proveidžį kare, šiaip ar taip, nes tai yra patogus momentas. Labai patogus. Labai patogus momentas. Rinkimai, kokia stipri Rusija, man yra kaip ir prielaida. Rinkimai visada yra patogus momentas, turgalai politiniai, prezidento taip. Rinkimai, įsikišti trečiai šalį, jo labiau, kad mes žinome, ir Maidanas, vat, buvo ant tas pirmas Maidanas ir antras buvo rinkiminių, iš esmės vat, prezidento rinkimų pagrindų, ypatingai pirmas Maidanas. Taip, kad vakarai, išmanau, tą klausimą svarsto, bet čia yra bet. Lygiai taip pat ir Kremliaus generolai, Putinas puikiai supranta, kad jeigu jiems dabar pavyks sukaupti tokį geležinį kumštį, kad šitos rinkiminės kampanijos metu, sakysim, sausio vidury, ar vasario vidury jiems pavyktų smogti ir paimti Charkovą arba Odesą, tai yra įmanoma visiškai, tai tie rinkimai būtų iš esmės laimėti triuškinančią pergalę, būtų Georgijaus vėliavos ir vakarai būtų labai blogoje situacijoje. Tai aš noriu pasakyti, kad įtampa dabar, mano supratimu, pati didžiausia ir ko gero yra žymiai pasiekusi pavojingesnė ryba, negu jinai buvo pasiekusi 22 metų pavasarį ar vasarą, kada karas tik įsibėgėjo, nes dabar praktiškai, kai karas įsibėgėja, oponentai dar, žinau, čia kaip bokso ringe, man turbūt yra tekę buksuotis, tavarsia, tu iš pradžių nežinai priešininko pajėgumo, kol tu pats negauni, kol jam nesuduodi, bet kai tu pats gauni ir jam suduodi, jau tu žinai, kas ko sveria, ko vertas jo smūgis, kuris smūgioja ir panašiai. Ir Putinas ir vakarai tą išsiaiškino. Vat dabar jie įgijo daugiau patirties, daugiau supratimo apie priešą ir kartu galimybių jį paveikti, rasti jo silpną vietą. Ta mato, aš manau, to ieško ir tą mato ir Kremlius, ir Vašingtonas. Ir klausimas yra tik tai tas, kas imsis iniciatyvos ir ar ryšis, nes manyčiau, Kremlius tokį, mano supratimu, Kremlius tokią iniciatyvą jisai bandys, žodžiu, daryti, nes situacija yra patogi, rezervas, manau, kad yra sukauptas, jo labiau, kad ir šiandien Putinas kalbėjo apie sukauptą rezervą, apie 500 tūkstančių savanorių, beveik 500 000 savanorių, plius pridėkim prie tų, kurie veikia fronte, jau būtų virš milijoną kariuomenė. Taip, kad toks proveržys tikėtinas, kuo galėtų atsakyti vakarai? Vakarai galėtų atsakyti technologijom, bet vakarai ko išbandė tam tikras technologijas Rusijoje. Bet lėktuvų nėra, mastu. Lėktuvai turėtų lėktuvų ateiti. Nėra. Dabar turėtų lėktuvai ateiti. F-16, ar F-16 galėtų pakeisti karo eigą, aš praktiškai nematau tam galimybių jokių absoliučiai. Vienintelis dalykas, arba tiksliau yra du dalykai šitoje situacijoje, dvi galimybės. Viena yra išplėsti karo frontą, nes va, tuos 500 ir 400 tūkstančių surinkto rezervo Rusijoje, naujo rezervo savanorių, kad juos reikėtų panaudoti ar tai Armenijoje, ten Kaukaze, ar tai Moldovai, ar tai Baltijos regione. Nes antrojo pasaulinio karo pradžioje, Didžioji Britanija, Rusijos, Suomijos karo dienomis labai konkrečiai svarstė ir 40 metų vasario pabaigoje buvo perplauka nuo įsikišimo į konfliktą. Į konfliktą Suomijos pusėje. Buvo galvotas scenarijus, žodžiu, smogti. Bet Putino, žodžiu, ne Putino, Stalino žvalgyba, man atrodo, apie tai gavo informacijos ir buvo paskubom sudaryta Suomijos ir Rusijos Sovietų Sąjungos taika. Kovo ten 3 ir 4 prasidėjo darybos, kovo 10 pasirašyta sutartis. Žaibiškai per savaitę laiko šalis išsprendė savo konfliktą, kad neįsikištų trečia jėga, nes įsikišimas galėjo būti tragiškas ir viena ir kitai. Aišku, pirmiausia Stalinui, kuris ruošiasi pilnam karui su Hitleriu, su kurio buvo tik irgi sudaręs sutartį. Bet tuo pačiu jisai suprato, kad jeigu jisai įsitrauks į karą su Didžiaja Britanija, jeigu Britai jeigu jis davės karą Suomijoje iki tiek, kad Britai įsikiš
prieš Rusiją, Suomijos pusėje, tai reiškia, jisai gali atsidurti situaciją, kad vienu metu jam reikia kariauti ir su Britais, ir su Vokiečiais. Kad nereikėtų, kad išvengtų šitos galimybės, greitai buvo baigtas karas su Suomija, kad pasiruošti, ir vis tiek ne visai pasiruošė, karui su Vokietija. Taip pat šitoje situacijoje Putinas turi labai panašią beje situaciją ir jisai gali bandyti sužaisti. Vakarai gali bandyti išplėsti šitą frontą, kaip aš minėjau, galimybių jie turi ir Moldova yra, ir yra Lenkija, Baltijos regionas, ir už Kaukazę, ten beje buvo labai įdomus pareiškimas Azerbaidžiano prezidento Alijevo, įspėjimas Armenijai ir įspėjimas Indijai ir Prancūzijai, kad Indija ir Prancūzija neginkluotų Armenijos, nes Armenijos karinį stiprumą Azerbaidžianas traktuoja kaip grėsmę savo. Tai yra lygiai ta pati strategija ir taktika, taip, kurią Putinas naudoja Ukrainos atžvilgių, kurią Izraelis naudoja Hamas atžvilgių. Šalia manęs negali būti stipraus, nes jeigu šalia manimas bus kitas stiprus, tai ko vertas mano stiprumas. Regiona gali būti, aš galiu būti stiprus. Vat tokios laikosi strategijos ir tai ta prasme verčia gerokai pagalvoti. Kita galimybė būtų baisoka, būtų ribotas branduolinis va, toks taktinio ginklo panaudojimas, ne strateginio, ne to, kuris, pakyla į atmosferą, ne, kuris kerta, žodžiu, žemės atmosferą, bet to tokio labai paprasto, nedidelio galingumo, kur būtų galima suduoti smūgį, bet tai yra milžiniška rizika. Ir, bet turint galvoj, kokie planai buvo kuriami Vašingtone šaltojo karo metais, kiek buvo strategijų, kaip subombarduoti Sovietų Sąjungą. Ten buvo kelios strategijos, trys ar keturi parengti planai. Tokio variantų šiandien nebūtų galima atmesti, nes prie strateginių... Jūs sakote, kad strateginių... vakarai čia šitą darytų, ne Putinas numestų ten... Putinui šiai dienai nėra priežasties, kodėl... O kodėl, pavyzdžiui, Lenkijos pasienį? Atkirsti Lenkiją kol kas nejuda, Lenkija kol kas niekur nejuda, Lenkija kol kas... Lenkija daug kalbėjo... Tiekimo grandinės nutraukti. Tiekimo grandinės, jo, jeigu įsibėgėtų situacija, galbūt. Bet aš nemanau, kad jeigu Lenkija nepajudės į Ukrainą arba prieš Rusiją, Putinas prieš Lenkiją, jam nereikia to, žodžiu. O kodėl? Nėra prasmės. Tiekimo grandinės galima neutralizuoti, kad ir tais pačiais, žodžiu, kalibrais. Šiuo atveju ar kalibrais, ar tais dar, kas ten jis turi, ten tų, žodžiu, nereikia branduolinio smūgio. Branduolinis smūgis, šiuo atveju, problema, manyčiau, šiandien, ko gero, deja, bet ko gero vakarai stovi arčiau galimybės panaudoti, įveikti vat, šiuo atveju Rusiją taktinio branduolinio karo pagalbą negu Putinas. Mes kartais atvirkščiai matome paveikslą, negu jis yra realybėje mano supratimu, nes jeigu situacija būtų bloga, jeigu ukrainiečių frontas būtų kur nors, sakysim, ties Smolensku, ar jisai būtų Rusijos teritorijoje, situacija galbūt ir taip galėtų būti, bet šiandien frontas yra deja ten, kuris yra, jis yra, žodžiu, ties Odesa ir ties kas ten, žodžiu, ryčiau, ties Charkovų. Taip kad branduolinis ginklas kol kas Putinui nereikalingas. Aišku, jeigu pajudėtų kitą pusę, situacija galėtų keistis. Bet šiandien ne. Šiandien aš manau, kad tą bandyti perlaužti kažkaip tai, gal netiesiogiai, gal kitaip, tai galėtų svarstyti vakarai, nes vakarai šiandien patiria krizę. Pirmiausia, ta krizė yra ne technologinė, ta krizė yra mentalinė, jie tiesiog neranda išeities, ką sugalvoti, kokį sugalvoti naują taktinį sprendimą ar strateginį sprendimą, kaip stabdyti Rusiją. Jie to nepajėgia. Jie tikėjusi, kad pajėgs, bet šiandien jie to negali padaryti. Per pusantrų metų negali padaryti, nors pateikta busi buvo Ukrainai pakankamai nemažai atrodyti. Jeigu skaičiuoti tokiais absoliučiais skaičiais, tai Jungtinės Amerikos valstijos ir Britanija pateikė Rusijai, Ukrainai, atsiprašau, ginkluotės lygiai tiek, kiek per antrąjį pasaulinį karą amerikiečiai pateikė Sovietų Sąjungai per tris su puse metų, čia tiek patiekė per pusantrų metų, bet čia nesuveikia, ten suveikia, čia nesuveikia. Reiškia, reikia arba visiškai kitų apimčių, arba visiškai kito lygio ginkluotės.
bet visi turi suvokti, manau, neturi suvokti, o vakarai puikiai suvokia, kad persilaužimą galėtų sąlygoti tik įsitraukimas jau ten Vokietijos, Lenkijos, kaip jūs sakote. Bet to niekas nenori daryti, nes niekas negali pasakyti, kokios bus pasiekmės. Dažnai, NATO įsitraukimas į karą. NATO įsitraukimas, matote, tiesiog... mes vėlgi, mes šiuo atveju esame gerokai mitologizavę NATO. Mhm. NATO įsitraukimas į karą nebūtinai, gali įsitraukti mitai atskiros. Irgi yra dalis. Mitai yra dalis, jo, bet būtų, jo, žodžiu, mes galėtume kalbėti apie dalinį, ne NATO įsitraukimą į karą, bet NATO priklausančios valstybės įsitraukimą į karą, kas nebūtinai reikštų viso NATO įsitraukimą į karą. Jungtinės Amerikos valstijos daug kur kariavo, Jungtinės valstijos yra NATO narė, pagrindinis NATO stulpas, bet jis daug kur kariavo, betgi NATO tenai nekariavo, kai kuriuose karuose. Kariavo tik Jungtinės Amerikos valstijos. Taip kad šiuo atveju galimas ir toks variantas, bet turbūt esminis momentas yra, kad be Jungtinių Amerikos valstijų, o turint galvoj priešą šiuo atveju, Rusija, daugiau nėra kam įsitraukti. Realiai situacija yra tokia, kad, sakysim, skirtingai negu nuo 1920 metų, su Rusija šiai dienai pajėgios yra kariauti tik Jungtinės Amerikos valstijos. Vokietija to yra nepajėgi daryti. Net Didžioji Britanija. Net Didžioji Britanija, kuri, aš jau nebekalbu apie Prancūziją, jinai yra nepajėgi. Vienintelė yra pajėgi, žodžiu, Jungtinės Amerikos valstijos. Bet Jungtinės Amerikos valstijos, kodėl jos tą turėtų daryti? Aišku, yra jų prestižas, yra jų galios reikalas, yra jų statuso pasaulyje klausimas, bet tai nėra tie gyvybiniai egzistenciniai klausimai, dėl kurių Jungtinės Amerikos valstijos šiandien drįstų rizikuoti, aš bijau. O amerikiečiai žmonės pragmatiški, jie moka skaičiuoti ne tik tai savo dolerius, bet ir savo interesus. Ir... Tai leis suvalgyti Ukrainą, jūsų nuomenė. Situacija link to artėja, taip sakant. Nu, o kas nutiko? Jūs atsistokite, lietuviai turėtų kartais minutai, nu, sekundai atsistoti į Jungtinių Amerikos valstijų, sakysim, senatoriaus, kongresmenų, ar prezidento vaidmenį. O kas nutiko Jungtinėms Amerikos valstijoms 2022 ar 21, kada 21 metų rugpjūtį į Afganistaną grįžo talibai? Kas nutiko Jungtinėms Amerikos valstijoms? Tai kas nutiks? Prestižas labai krito. Tarsi, galios smuktelėjo Amerikos galios, nu, tas mitas. Tų galvose, kurie apie tai galvoja. Tų, kurie daug tikėjosi iš Jungtinių Amerikos valstijų, kad Jungtinės Amerikos valstijos yra galingiausia valstybė visam likusiam gyvenimui. Tapsi, kurie yra susibikę su logika, žmonės, kurie nestudijuoja arba neignoruoja istoriją, kad viskas yra sąlygina šitam pasaulyje, nėra absoliučių, tai yra nuo Platono, nuo Aristotelio žinomi dalykai, nėra, žodžiu, absoliučių dalykų ir Jungtinių Amerikos valstijų galia irgi yra. Kokia didelė visapimanti globali JAV galia bebūtų, jinai visada bus tik sąlyginė. Nu, niekada taip nebus, kad jinai būtų absoliuti. Taip ne iš principo. Nu, yra neįmanomas ne, dalykas. Ne, bet tai iš principo, nu ką, Amerika tokiu atveju aukoja, jiems Kinija yra svarbi. Jie suteikia šansą Kinijai. Tada šitam regionui. Aš taip įsivaizduoju, kad jie čia sėdi ir dėl to, kad neleisti Kinijai susijungti su Rusija ir sudaryti galios centrų, kuris iš tikrųjų pradės diktuoti ir ekonomiškai. Taip, jie čia dėl to sėdi. Ir jiems čia yra svarbu, kad Ukraina laimėtų. Galų gale ne jie užpuolė. Ne Ukraina užpuolė Rusija. Rusija inicijavo šitą konfliktą. Nu, o čia jau galima ir kitaip pagalvoti. Ta prasme, mano supratimu, Rusija nuo Gorbačiovo iki Putino, nu, kaip minimum 2007 metų, laikėsi britiškos apysmen doktrinos. Vat tarpukaris ir Britai laikosi, taip sakant, tokio susitaikymo politikos su kylančia Vokietija. Nu, Vokietija kyla, ten laivyną atkūrė, karo laivyną turiu galvoj, atkūrė oro laivyną, atkūrė, žodžiu, atkūrė kariuomenę, ten pradėjo šaukti, užėmė vieną ten teritoriją, kitą ir panašiai.
panašiai gi buvo ir su Rusija. Ar ne tai buvo? Ta prasme, Rusija 85 metais, va, mūsų atsispirkim nuo tos datos, 85 metais Rusija arba Sovietų Sąjunga, kai Gorbačiovas atvažiuoja į Paryžių ir Paryžiui pasako, kad reikia kurti bendrus Europos namus, Rusija valdo pusę Europos, ar ne? Nu, Rusija valdo, nu, Tarybų Sąjunga, Rusija, koks skirtumas. Ir jinai praktiškai yra lygiavertis JAV partneris visom prasmėm, absoliučiai. Išskyrus, aišku, ekonominius tam tikrus dalykus ir kitus, bet geopolitinė, karinė prasme visiškas paritetas yra. Ir ten tas va, ta, va, Reikjaviko sutartis dėl, jeigu aš tiesingai atsimenu, 50% branduolinio ginklo sumažinimo, tai čia buvo toks pasiekimas iš abiejų pusių ir panašiai. Žodžiu, Rusija turėjo paritetą su vakarais. Ir nuo 85 metų jinai tolygiai savo interesus mažina, prie Gorbio mažina, prie Jelcino mažina, mažina. Čia galima etapais minėti, prasme, ten, žodžiu, iki, ir net prie Putino mažina. Ir netgi, ne, jo, nu žiūrėkite, kada į NATO įstoja tas Višegrado valstybės, taip vadinamos, nu, nieko neįvykstagi. Ne. Beje, aš buvau kaip tik tai tuo metu NATO būstinėje, Briuselėje tuo metu, puikiai atsimenu tas nuotaikas ir panašiai, visi ten šiek tiek gerokai vaikščiojo, žodžiu, sutrikę, aišku, lenkai, vengrai ir čekai buvo devintam dangui, žodžiu, ir paskui buvo 2003-2004 metai, kada įstojo jau ir Lietuva, ir tas septynetas, man atrodo, septynios valstybės įstojo. Irgi Rusijos Putinas traukėsi, iš esmės. Atiduoda, nu, jeigu taip, jeigu žiūrint iš Rusijos pozicijos, jisai traukėsi, o taip įsiment, arba, nu, jeigu norite, susitaiko su tuo, kad NATO plečiasi. Nu, ir tada, kada ten, kas ten Bušas pasakė, man atrodo, 2000, jo, septintais ir pasakė, kad Ukraina priims. Ir tada Rusija žiūrėjo, o kur jie reikia trauktis toliau? Kur? Nu, savo teritorijai. Kur trauktis Kiaušinio. Toliau? Kur trauktis, o toliau, žodžiu, laukti jeigu va, žiūrint iš Kremliaus pusės, jeigu mes įvazokime šiandien minutį, sėdėm ne pas jūs Rūtas studijos, o sėdėm Kremliui, žiūrim per tos kartotus. Bet tai tada Putinas pasakė, gal ir mes įstosim į NATO, jis kalbėjo, tai gal mes. Tai ir siūlėsigi, ir taip? Siūlėsigi, nu. ir Tarybų Sąjunga siūlėsi, ir siūlėsi, dar siūlėsi, žodžiu, Chruščiovas, man atrodo, ir siūlėsi Putinas, nu betgi nepriėmė. Ir kada jisai supranta, iš esmės vyksta lygiai tas pats dalykas, kaip su Britais. Jie irgi traukiasi, bet ateina laikas, kada jiems pradeda atrodyti, aš čia nesakau, teisinga tai ar neteisinga, gera ar bloga, mes čia to klausimo nesvarstome. Svarstom grinai technologinius dalykus, vat kaip vystosi procesas. Ir jisai traukiasi ir jisai pasakė, nu ne, nu negali stovėti nuo Maskvos 460-70 kilometrų ten, žodžiu, tos amerikiečių NATO raketos. Nu taip nebus. Ir tada jis pasiūlo tą projektą. Vat, to, ir mano supratimu, čia aš jau sakau savo supratimu, mano supratimu tas Ukrainos neutralizavimo projektas, aš jam neturiu jokių priekaištų. Aš niekaip iki šiol negaliu suprasti, kodėl Austrija gali būti neutrali, o Ukraina negali būti neutrali. O Lietuva neutrali. Turėtų būti neutrali? Nes čia dabar yra, šituose rinkimuose dalyvauja žmonės, pavyzdžiui. Ne, šitas klausimas dabar yra absoliučiai šiuo atveju. Šitam kontekste, nu kaip Lietuva bus neutrali, visam, jeigu nepriklauso NATO. Ja, bet tai tam projektą, tam mes, nu negalime dabar jūs norite iš grabo prikelti numirėlį ir pasakyti, nu pabandykime, kad jis dar gyvas, gal jis dar porą žingsnių pais. Mes jau atsigulėm į tą NATO grabą, ar kaip jūs pavadinsite, nesvarbu, mes jau priklausom tą organizaciją, mes negalime dabar svarstyti, mes dabar turime jau svarstyti iš tos situacijos, kurios esame, suprantat, kada įkrenti į duobę, negali svarstyti, kad tu esi ant kalno, tu gal turi galvoti, kaip išlipti iš duobės. Arba jeigu tu esi ant kalno, vat, mes galime įsivaizduoti, kad mes esam ant NATO kalno, laimingi, mes toli matom, viską žinom, labai protingi, labai saugus, kaip niekada dar ir vakar beje nuskambėjo, kad mes esam tokie saugus, kažkurį ten moteriškį, atsiprašau, nesu žodžiu, prieš, bet man taip naiviai nuskambėjo, kad mes esam, priklausom tokia organizacija, kuri pati saugiausia ir kad Lietuva tokia saugiai nebuvo. Dievuliau mielas, kaip nebuvo. Vytauto Gedimino, netgi Žečpospolitos laikais, nebuvo tokios dienos, kad būtų būsi tikimybė, kad Rusijos, Maskovijos kariuomenė gali atžygioti iš Maskvos per 15 minučių ir per dieną ir užimti Vilnių. Jis mažiausiai žygios 3 savaitės, mažiausiai.
Ir jinai Vilniui jums mažiausiai ten, nu, jeigu rimtai ginsis, žodžiu, savaitėmis. Dabar mes brandulinės technologijos amžiuje kalbėti tokius niekus, kad mes esam tokie saugus, kada bet kurią sekundę, bet kurią minutę mus gali kirsti, kada per patrankos šūvį yra priešas stovi nuo mūsų vartų ir sakyti, įmulkinti visuomenę. Per rinkėjus. Jo, kad ta prasme, kad mes esam saugiausiai kaip niekad, aš iš viso nesuvokiu tokio cinizmo absoliutaus. Bet vat, žodžiu, dabar mes nukrypam, grįžtam prie to. Tai vat šiuo atveju jie traukiasi ir dabar jau jie nusprendė kitaip. Ir kas blogiausia, arba kas geriausia, jų iš jų pusės kas geriausia. Kai jie sustojo trauktis, kas įvyko? Nuo to, kai rusai sustojo trauktis, nuo 2014 metų, vat, sakysim taip, nuo Krymo, Jungtinės Amerikos valstijos praktiškai nebekariauja jokio karo. Jokio karo nebeliko. Buvo Sirija, Sirija ten dar yra, bet ten tas menkniekis. Bet ten buvo Libija, buvo Afganistanas, Irakas, visai lė kitų, dabar to nebeliko. Reiškia, tai suveikė. Negana to, rusai paėmė dalį Ukrainos teritorijos. Ir jie paėmė ir žiūri, ir nieko neįvyko. Mhm. Nieko neįvyko, dangus nenukryto, žodžiu... Jam atiduoda tas teritorijos. Tos teritorijos netiduoda ir jie žiūri, kad vakarai jos negali atsimti. Jūs keliate klausimą, ar gali būti stabilizuota va, ta dabartinė linija. Aš nuo, kad Putinas tuo yra dabar nesuinteresuotas, nes jis pajuto kraujo skonį burnoje. Nu, žinote, kaip, ta prasme, kaip kažkas pagauna ar cukraus skonį, bandelės skonį malonios, piragaičio kokio, leklero ar panašiai. Ir jam tas skonis patiko, ar geros kavos, ir jisai dabar visiškai nemato prasmės trauktis. Nes nu, tai jis ir pasakė. Jis tai ir pasakė labai atvirai. Ir vakarai, tiesą sakant, kurie žaidė va, tą tokį, kad mes eisime prieki, Rusija trauksis. Jie dabar nebežino, ką daryti. Nes dabar reikėtų iš esmės peržengti Rubikoną. Nes jeigu esi nuoseklus ir jeigu reikėtų apmokėti tuos vekselius, politinius ir karinius, kuriuos jo yra išdavę. Vat ir taip pačiai Ukrainai. Bet priešingai dabar kaip tik yra Amerikoje stabdoma. Bet mano supratimu, jeigu Šiaurės Atlanto organizacija būtų pilnai kariškai pajėgi, ir jinai būtų daugiau ar mažiau garbinga ir atsakominga atsakytų už savo žodžius, jinai kvietimas įstoti į NATO Ukrainai iš esmės de facto reiškia Ukrainos pripažinimą savo sąjungininku. Nu ar ne taip? Nu taip. Tai jeigu Ukraina yra savo sąjungininkas, tai parama Ukrainai neturėtų būti skaičiuojama. Aš išeinu iš vakarų Šiaurės Atlanto organizacijos struktūros požiūrio, koks jis turėtų logikos. Tai parama Ukrainai neturėtų būti kažkokia tai vienkartinė, ten va, senatas ar kongresas ten svarsto, jinai turėtų būti nuolatinė kaip minimum, jau nežiūrint apie kitų karinių pajėgumų arba masinio karinės technikos pateikimo, o ne ten dešimtimis ar Nes, tokia parama, jinai atrodo efektyviai finansiškai, bet kariškai jinai yra labai menka vertė. Bet visi vakaruose puikiai supranta, kad Rusija vis dėlto nėra benzino kolonėlė, kad ten bekalbėtų prezidentas Barakas Obama buvęs, kad Rusija šiuo atveju nėra tik regioninė gale, nes jeigu būtų regioninė gale, rezultatas būtų kitoks. Vat štai, vat tai ir reikėjo Putinui įrodyti. Ir jis tą labai sėkmingai beje įrodė. Ir vat kas bus po pusmečio, ką mes kalbėsime, žodžiu, tai yra sunku pasakyti, bet mes turim suvokti vieną paprastą dalyką gyvendami Lietuvoje. Jeigu vakarai užsimos išplėtoti karą, tai pusės Europos gali nelikti. O kadangi mes esam va, tam pačiam kraštutiniam kampe, tai mūsų nelieka. Tai mes esam eiliai pirmi, kurių neliks. Jau turint galvoj Kaliningradą, Rusijos negalima nugalėti, pirma nepaėmus Kaliningradą. Mhm. Visi tą puikiai supranta. Taip. Kaliningrado paėmimas reiškia mažiausiai penkių Kaliningrado teritorijų aplink Kaliningradą iš esmės išnykimą. Su visom iš to pasiekmėm. Mes patenkam į tą.
Štai ir visas rebusas. Ir jeigu to rebuso nebūtų, situacija galbūt klostytųsi ir kitai. Bet tas rebusas yra. Vat Stalino patinka genialumas, pragmatizmas ar kaip. Vat paimti mažą gabalėlį žemės visiškai netoli, vat atitrūkusi nuo pagrindinės Rusijos ir ten įrengti vat tokią bazę, kurios vienos pakanka, kad Jungtinės Amerikos valstijos, kurios turi pasaulyje tenai, ar Europoje turi keliasdešimt bazių, nu praktiškai ta mažytė bazė tampa vos neligiai vertė. Vat toks ir rezultatas yra. O nu, jau paskutinis klausimas, jau aš jūs kankinu ilgai, bet žiūrovai čia neleidžia man jūsų paleisti. Gerai, jeigu atsitinka toksai dalykas, nu, vakarai nusprendžia, nu, atiduodam mes tą Ukrainą. Nu, mes jos neturėjom, bet atiduodam. Nu, dalį, užimtąją dalį, ar kažkaip tai atiduodam, susitariam, nugi tarėsigi prieš karą. Važiavo ten ir dabar važinėja, kalbasi ten, viskas vyksta. Be mūsų. Jo, be mūsų. Tai o kas mūsų vežios mes? Mes patys išėjom. Mes patys išėjom. Pasitraukti. Tai iš tikrųjų, galbūt tai smegenų valdžioje nėra. Visiškai. Tai toj vietoj ta alternatyva išgyventi Lietuvai atsiranda, ar ne? O iš Lietuvos pozicijų, ką reikėtų šituo atveju daryti, kad elementai išgyventi čia? Vat šitame scenarijui, kurį jūs paišot, kad jeigu pajuda vakarai, tai Lietuvos nelieka. Jeigu pajuda Rusija, mums irgi nėra labai gerai. Mums irgi nieko gero, nes mes turime, išėgim pirmiausiai iš to, ką kalba prezidentas Putinas, kuris šiandien jis valdo situaciją Rusijoje, ne kas nors kitas. O jisai kalba apie tuos, va, tą, žodžiu, denacifikaciją ir iš esmės kalba apie Ukrainos neutralitetą. Bet, net ir atidavus Ukrainą šiandieną, net ir atidavus tas teritorijas, kurios de jure formaliai laikantis Rusijos teisė jau yra aneksuotos, kur tariamai vyko referendumai, kurios jau yra prijungtos, tik dar ne visos užimtos, ten dar tie gabalai, Luganskas ten visas beveik užimtas, ten, žodžiu, kitur yra kitaip. Ir net jeigu neutralizavus tą likusią Ukrainos dalį, jau amputuotą Ukrainą neutralizavus, manyčiau problema šitoje vietoje jinai nesustotų, nes arba bent jau jinai nesustotų ilgam, nes Putinas 21 metų, man atrodo, va ten tą lapkritį, gruodį, jisai pareiškė, nu, ten buvo iš viso toks drastiškas, kad NATO turi atsitraukti už 97 metų ribos. Tai buvo retorika. Tai buvo, aišku, kaip sakant, žandai išpūsti maksimaliai. Nu, mes žandus visi mokame pūsti ir tai buvo, žodžiu, toks ketinimų protokolas. Putinas moka dėrėtis ir rusų diplomatija, ir Lavrovas puikiai supranta. Manyčiau, kad jų realus rezultatas yra vidurys tarp to, ką reikalauja, ir to, ką jie šiandien turi. Vidurys. O tai vidurys reiškia, nu, kaip minimum tikriausiai, Baltijos valstybių išėmimą iš NATO gynybinės struktūros. Aš bijau, kad antras etapas, nu ne tai, kad bijau, bet aš prognozuočiau, kad Ukrainos neutralizacija greičiausiai mažų mažiausia būtų pareikalauta iš Baltijos valstybių atitraukti visą eilę Jungtinių Amerikos valstijų arba Vokietijos, nu, NATO karinių bazių, sakykime taip. Su visom iš tai išlogičiam pasiekmėm. Ar tokia situacija mums garantuotų saugumą visam regionui ar ne, tai vėlgi priklausytų ne nuo pačių Baltijos valstybių, bet priklausytų nuo Vašingtono ir Maskvos santykių. Kaip mes bežiūrėsime šiandieną, mes visais atvejais liekame Vašingtono ir Maskvos santykių įkaitais. Visais atvejais. Ir tik tai mes neturime atsakymo. Kur tie santykiai, žodžiu, kaip tie santykiai mus gali išsaugoti. Vat, šitas klausimas lieka visiškai atviras, nes jeigu mes pažiūrime šiandien į Baltijos regioną žemėlapį, trys Baltijos valstybės yra prispaustos tiesiog prie jūros. Taip. Ten yra šiaurėje, žodžiu, Suomija, kuri dabar irgi lygiai įstojo į NATO, taip atrodo, ir ten visa kita, bet ar Suomijos įstojimas kažką konkrečiai šitoje situacijoje keičia mūsų, aš kalbu, ne tai, kad karo laimėjimas prieš Rusiją, bet mūsų išlikimo atžvilgiu, nes jisai jo, Suomijos įstojimas sukelia visą eilę
tame tarpe ir brandolinių grėsmių, galimų brandolinių grėsmių Rusijai, beikios abejonės, nes iš Suomijos teritorijos numušinėti Rusijos brandolinės raketas yra pakankamai paprasta ir patogu. Tai reiškia, tai tik tai išplečia karo frontą ir išplečia grėsmę mums. Bet gal ir stabdo kartu? Verčia pagalvot. Sunku, aš galvoju vis dėlto linkstu prie to, kad Suomijos neutralitetas mums buvo naudingesnis negu Suomijos įsitraukimas į karą. Suomijos neutralitetas bent jau mums garantavo blogiausiu atveju gyventojams, bent jau pasitraukimą, sakykime, bet jau ten latviams estams pasitraukimą į Suomiją dabar praktiškai tokių šansų. O mes liekam iš Mes visais atvejais šiandien liekam maišę. Po to, kai 45 metais Klaipėda neteko rytprūsių statuso, kada mažoji Lietuva praktiškai arba buvo pavirto visiškai tokiu naujų Klaipėdos kraštu, arba pavirto Kaliningrado sritimi, mes atsidūrėm visiškame maiše ir mūsų situacija šitam maiše yra mažai džiuginant. Ypatingai su mūsų tokia vat retorika, kada mūsų diplomatija visiškai ir politika nedirba. Viskas, visi pagrindiniai mūsų šios dienos veiklos vektoriai yra nukreipti į masinį gyventojų, visuotinį gyventojų šaukimą, na ir į 3%. Ką 3% gali išspręsti? Ir aš nelabai suprantu, bet kodėl, aš dar kartą pasikartosiu, kad mano supratimu, tai yra tik generolų klausimas, nes ešalon, ką reiškia valstybės ešalonuota gynyba, tai praktiškai mums reikėtų militarizuoti visą zoną nuo pat Baltarusijos iki pat Vilniaus imtinai. Iškasti apkasais ir betoniniais įrengimais, va taip kaip ukrainiečiai yra ties Odesa, Charkovų ir kitur, va tokios turi ten 25-30 km gynybinės zonas. Arba tiesti ranką, tarsi pradėti diplomatiją. Arba pradėti galvoti, žodžiu, jo, kitas dalykas, aišku, čia yra dar naujas klausimas, beje, Baltarusija dabar irgi yra pritilusi. Taip, jeigu pastebėjote, Baltarusija irgi laukia, nes irgi nežino, visi puikiai supranta, kad dabar yra laikrodis šiek tiek tiksėjimas yra sustojęs, nes ir viena ir kita pusė mato šansą savo proveržiui. Tik tai, kur iš pusė laimės ir kaip tas proveržis atsilieps Lietuvai arba gali atsiliepti Lietuvai, klausimas yra visiškai atskiras, nes priklausys nuo to, kokia bus paimta strategija, kokia bus bandyta panaudoti ginkluotę. Daug dėvė, kad viskas, kad vakarai, kad viskas pasibaigtų taip, kaip beje pasibaigė Afganistane. Tai būtų bent jau laikinas kažkoks tai įkvėpimas, jeigu ir Ukraina liktų padalinta ir neutralizuota, vakarai įgytų laiko. Bet laiko dimensija, laiko limitas, čia atveju irgi yra labai svarbus. Jeigu vakarai turi ryšto ir politinės valios gintis, jie tą laiką galėtų panaudoti. Tos gynybos sustiprinimų, ešalonavimų ir panašiai. Jau realios, ne tokios nominalios. Bet jeigu to noro nebūtų, tai sunkus klausimas. Bet jūs iš principo brėžėt jau trečio pasaulinio karo situaciją. Tai ką jūs kalbat dabar? Nebūtinai. Mes tą pasaulinį karą taip lengvai įsivaizduojame. Tas šiuo atveju dalies šiai dienai NATO priklausančių valstybių aneksavimas nebūtinai turi reikšti trečią pasaulinį karą. Mes esam kažkodėl taip įsivaizdavę, bet nebūtinai. Vakarai gali ir kitaip pasitraukti. Deja, bet gali, nes kodėl aš taip sakau? Aš taip sakau ne taip, kad pasugalvojau. Aš taip sakau tik tai todėl, kad istorijoje taip yra jau ne kartą buvę. O istorijoje niekada nieko naujo nėra. Nėra to buvę nuo Pūnų karų, nuo Trojos mitologinio karo, nuo visų kitų karų. Istorija visada daugiau mažiau, jinai, žodžiu, sukasi tam tikrų ratų, keičiasi veikėjai, keičiasi gerojai, keičiasi ginkluotė, technologija ir panašiai. Bet va šitie žmonių santykiai, geras, blogas, žiaurus, ten ar milaširdingas, garbingas, riteriškas ar niekšiškas, šitie dalykai nesikeičia. Ir va tas toksai mąstymas, jis yra visada pakankamai turi konkrečius interesus. Jūs paklausykite Jungtinių Amerikos valstijų prezidento, pareigūnų, netgi Lenkijos prezidento pasisakymus apie karą Ukrainoje. Sako, karas Ukrainoje yra... Yra viena vertus tai gina mus visus, bet kita vertus tai yra pigus karas. Čip. Ja. Todėl, kad ne mūsų kariai žuvo. Ir jeigu dar vieną dalyką, manyčiau, yra svarbu atsiminti lietuviams ir neužmiršti, kad vis dėlto
rusų istorinė patirtis, rusų mentalitetas, rusų karo kultūra, jinai yra tokia, kad Rusija per paskutinius, nu, turbūt kelišimtus metų visada buvo lengvesnė ranka galėjo mūšio lauke pakloti didesnį skaičių žmonių. Vakarai anksčiau sudrebėdavo ir atsitraukdavo. Ir šita tendencija nėra lengvai perlaužiama, ypatingai, ypatingai 21 amžiuje, kada visuomenė, iš tiesų vakarų visuomenė yra išlepusi, vakarų visuomenė yra visko pertekusi, vakarų visuomenė, tiesą sakant, pasižiūrėjusi dabartinės mados, meno tendencijas, vakarai nebežino, ko siekti šitoje vietoje. Tapsi, išlepimas yra masiškas, ir, o dabar eiti mirti į apkasus ir dar mirti už kažką, tai aš abejoju, kad vakaruose yra daug didelės masės vat, tokių žmonių, kurie galbūt ir tų Europą išdalies, bet irgi labai nedaug. Jei mes kalbėsime apie Prancūziją šiandieninę, ar tą pačią Vokietiją, tai ten skaičiai bus labai mažai. Ir todėl mat yra toks rezultatas, tiesą sakant. Beje, mes dabar šiandien visą vakarą kalbėjom labai siaurai. Mes eliminavom iš žaidimo visą musulmonų pasaulį, visą musulmonų pasaulį, visą Kiniją, žodžiu, ir netgi Indiją, kur Indija labai aiškiai gravituoja, šiandieninė Indija, kuri turi 1,5 milijardo gyventojų, gravituoja labai ryškia nacionalistinė linkme. Tai iš mūsų požiūrio žiūrint gali būti ir gerai, nes tai veda į tam tikrą konfliktą su Kinija. Su Kinija. Tai veda į tam tikrą konfliktą su musulmonų pasauliu, su Pakistanu, per Pakistaną su kitomis valstybėmis. Bet kita vertus, tai gali lemti Indijos toksai nacionalistinis vektorius, nacionalistinė kryptis, griežta nacionalistinė kryptis gali lemti, kad interesai taip pasistumės, kad Rusijos-Kinijos alijansas dar labiau suartės. Bet nebūtinai. Šiandien atrodantis... Nu, Kinija vis tiek vakarai šiandien galingi, atrodantis rūta, nesutarimai tarp Kinijos ir Vašingtono nėra tokie dideli. Nėra tokie dideli. Juos, mano supratimu, va, tai yra vienintelis šansas Kinijai ir vakarams išspręsti visas kitas problemas sudarius Kinijos Jungtinių Amerikos valstijų alijansą. Žodžiu, šiek tiek pastumint Taivanį, turint galvoje, kad Taivanija dominuoja ne taivaniečiai. Tai čia tuoj Taivanija dominuoja tie patys kiniečiai iš žemynijų, nes Kinijos, o taivaniečiai tos salos gyventojai šiek tiek skiriasi nuo jų. Taip kad galima sakyti, kad buvusios Kinijos gyventojai šiandien yra iš esmės okupavę, aneksavę Taivanį, tą savo, tuos taivaniečius, ir juos ten laiko pas savo padu, o juos tuos pabėgusius iš Kinijos kiniečius savo raštu po savo padu laiko tą Kinijos liaudės respubliką. Va toks yra scenarijus. Bet žiūrint iš vakarų pozicijos, tai nėra didelis mazgas, kurio nebūtų galima atrišti. Taip kad šiuo atveju galimybių dar yra va, šitų, kur mes va, dar šito neaptariam. Kita vertus, aišku, yra vakarų pasaulis, yra musulmonų pasaulis, yra prezidentas Erdoganas Turkijos, yra Turkija, kuri nori platesnės vietos, ilgesnių rankų prie bendro pasaulio valdymo stalo. Turkija nepriklauso praktiškai jungtinių tautų nuolatiniai saugumo tarybai, Turkija neturi veto teisės ir jokia musulmoniška valstybė. Nors musulmonų pasaulyje yra dvigubai daugiau negu krikščionių, bet jų atstovo su veto teise pagrindiniai pasaulio organizacijoje nėra. Todėl Erdoganas turi tokį ir moralinį, ir dvasinį, ir geopolitinį, ir istorinį, tarsi ir uždavinį, iškovoti tą teisę. Ir ką tą teisę iškovoti? Jis dėrėsis su visais. Erdoganui nėra skirtumo. Ar su amerikiečiais, ar su rusais, ar su kiniečiais, ar su broliais musulmonais, kurie gyvena ten. Jis tai daro beje ir daro labai sėkmingai. Žaidžia vienu metu sėdint... Vienas sėkmingiausių dabar žaidėjų. Vienas iš racionaliausių jojo. Žaidėjų dabar... O vakaruose dėja tokio lygio politikų mes nematome. Mes matome tokią, žodžiu, arogantišką Trumpą, matome, nu, iš tiesų, gerokai nusenusi prezidentą Bideną, matome tam tikrą, manyčiau, tam tikrą desperaciją Britų žodžiu, saloj, kur ten premjerai keičiasi ir jie vieni kalba labai garsiai ir sako, kad ir Rusijai išspardys minkštą vietą, kiti iš viso apie Rusiją praktiškai vat, sunakas stengiasi vengia nekalbėti, jo, ir panašiai. Taip kad apie Vokietijos Šolcą šiandien nu, kažką pozityvos pasakyti būtų sudėtinga, dar sudėtingiau kažką pozityvos būtų pasakyti apie Makroną, taip kad vakaruose stiprių asmenybių nėra ir tai
tai gali būti didžiausia vakarų problema. Ir mąstymo problema, ir tai čia ir mūsų problema. Ir mūsų problema. O tiek, kiek mes esam vakarai, o mes jau esam, iš esmės, susitapatinę su vakarais, mūsų, žodžiu, vakarų problema tampa mūsų problema. Ir tiesąkant, turim paradoksą, jau ne mes esam problema vakarams, bet vakarai mums tapo problema. Vat kaip pasikeitė pasaulis nuo 88-90 metų, kada mes galvojam, kad mes ateisim į vakarus ir visos problemos išsispręs. Visi gyvens ilgai, laimingai ir gražiai. Bet pasirodo, kad praėjo 30 žodžių. Kas galėjo pagalvoti 88 metais, kad policininkas, žodžiu, kad du policijos ekipažai, milicijos gali nušauti neįgalę moterį iš esmės. Arba kad iš ekrano gali sklisti raginimas, kvietimas nušauti, žodžiu, kažkokį tai kitą tau nepatinkantį žmogų. Deja, tai yra... Dumblas kyla nuo dugno. Deja, iš tikrųjų, Lietuvoje kyla dumblas. Jo. Kita vertus, aš dar atsiminu, kažkurį televiziją interviu davėjau 2022 pernai kovo mėnesį, ar vasario, gal net vasario pabaigoj, ar kovo, žodžiu, pradžioje. Ir mintis yra ta, kad prasidėjus karui, iš tiesų suyra visi tradiciniai, visos tradicinės moralės normos. Jos keičiasi, jos koreguojasi, jos yra, ir žmonės pradeda savo nustatyti kitas normas, o kol jos nusistovi, visada viršų pagauna, kaip jūs sakėte, taikliai, drumzlės, žodžiu. Ir mes dabar gyvename tokiame purviname, žodžiu, tokį purviną etapą, kur ir viena vertus į paviršių iškilo drumzlės, ir kita vertus kilo žmonės, tie, kurie tas drumzlės kūrė, kurie patys iš esmės yra drumzlės. Ir mes va, turime išgyventi toje situacijoje. Ir ta prasme, susidūrė dvi grėsmės. Viena vidinė, kada pats mūsų iš pačios visuomenės vidurių iškyla tokie tamsus negatyvus gaivalai. Ir kita vertus, išorės problemos, kurios dėja yra susikurtos, kurios, su kuriomis šiandien Lietuva susiduria dėja ir mūsų pačių. Negalima sakyti, kad mes prie to rankos nepridėjom dėja. Mes esam tarptautinių santykių subjektas, kuris taipogi kūrė problemas. Ir kokias? Visą eilę mes turim susikūrę problemų, bet jau turbūt kitos laidos tema. Ačiū Jums labai. Ačiū už šitą pasakojimą visų žiūrovų vardų, nes čia padėkų Jums visą laiką. Žiūriu, klausimų nėra, o padėkų viena po kitos. Tai ačiū, kad pabendravote su mūsų žiūrovais ir kviečiu Jūs pratesti, nes tai, ką Jūs užsiminėt, va, tai, ko mes nepalėtėm, naujos kylančios jėgos, va, tai, kas yra ir kai, kas kyla Kinija, Indija, va, čia šituos dalykus žmonėms reikia atskleidyti. Turkija. Musulmonų pasaulis, šituos žmonėms reikia aiškinti, kaip keičiasi tas pasaulis, nes jisai Jėzus Marija ir nežinia, ar čia jau laikas pradėti bijot. Jo, nuo Dievo sutvėrimo pasaulis niekada nebuvo stabilus, jis visada keitėsi. Jo, ar su mūsų pagalba, ar be mūsų pagalbos. Ir naivu galvoti, išlaikyti visą laiką vienodą. Mes turime suprasti, arba mes keisimės kartu su pasauliu, arba mūsų nebus. Štai ir visa dilema. Gero vakaro visiems. Gero vakaro visiems. Ačiū, kad žiūrėjote, dalinkitės šitą laidą. Aš manau, kad jinai tikrai to verta. Ate.